Sveiki visi, pagaliau sulaukėme centrinių rungtynių pertrauką, kuri buvo skirta rinktynėms ir tuo pačiu Lietuvos futbolo rinktyniai. Šalia manęs žmogus, kuris ir Lietuvos futbolo čempionatą laimėjęs 5 kartus ir Lietuvos rinktynėje sužaidęs daugiausiai rungtynių, net 101. Sveikas, Sauliau. Labas, Tomai. Aš iš karto noriu tavęs paklausti apie rinktynės pasirodymą, kaip tu vertini. Apskritai galvoju, kad mūsų šios dienos laida labai lydės skaičius 2. Laukiam 2 Žalgirių akistatos, Lietuvos rinktinė įmušė iš viso 2 įvarčius į Gibraltaro vartus ir tai, ko gero, dar ne visi dvejetai mūsų šioje laidoje. Taip, tai visų pirma, aišku, norėtųsi pasveikinti visus su šventomis Velykomis, o kas liečia dvejetų ir rinktinės pasirodymo, tai tikrai džiugu, kad įvykdėme savo tikslus, likome C divizione ir galima, aišku, šiek tiek pašnekėti apie rungtynes. Ar buvo kažkokios vietos, kur tu, tarkim, matei, kur norėtųsi labiau, geriau sužaisti, nes vis dėlto Gibraltaras, na, pripažinkime, yra viena iš menkiausių pasaulio rinktinių, tiek savo rezultatais, tiek savo dydžiu. Aišku, visi tikėjosi, kad čia primušime tikrai daug tų įvarčių, bet vis tiek nėra paprasta, kai komanda taip žemų blokų gynasi ir vis tiek susikūrėme tikrai nemažai progų ir išvykos rungtynėse ir čia namuose totaliai dominavome. Ir aišku, pirmose rungtynėse galbūt jautėsi žaidėjų perdegimas, tas noras pelnyti tą greitą įvartį, buvo skubėjimas pernelyg, daug galbūt techninio broko, bet nepaisant viso to, tikrai, kaip ir minėjau, susikūrėme tikrai gerų realių progų. O namuose tai rinktinė parodė tikrai kitą veidą, buvo daug ramesni, šaltakraujiškesni, žaidė savo futbolą, mažiau buvo broko ir rezgė vieną taką po kitos. Nu, aišku, tas tik vienintelis pelnytas įvartis, bet šiaip visumoje žaidimas tikrai buvo geras. Kauno Žalgiris, Vilniaus Žalgiris, Žalgirių derbis. Na ir pradėkime nuo Kauno Žalgirio. Aš sakyčiau, kad tai yra komanda, kuri galbūt kol kas Top Sport A lygoje priskiriama prie labiausiai nuvilenčių, nes prieš sezoną, na, ambicijos buvo labai didelės ir, na, tarsi laukiame, kad tai bus pirmaujanti komanda, bet dabar jinai turi surinkusi 4 taškus, iškovojusi vos 1 pergalę, patyrusi 2 pralaimėjimus. Na, tikrai intriguojanti dvikova, man bus labai įdomu pamatyti, ar Vilniaus Žalgiris gaus dar vieną spyrį į užpakalį, ar vis tik pavyks jiems atsirevanšuoti ir pasiekti ten pergalę, bet visumoje tai tiek pats, kai buvęs žalgirietis, dvikova prieš Kauną visą laiką yra, nu, principinė ir tu negali tiesiog ten pralaimėti. Ir aišku, iš praeitų metų, žinau, tokį nusivylintį dalyką, kai mes po pralaimėjimo Sūduvai su komanda darėme vadinamą komandos team buildingą ir aišku, vadovybė buvo prieš tai, nes vis tiek buvo pralaimėtas ir sako, nu, ką jūs čia eisit į miestą tam, ar švesti, nu, bet čia yra futbolo dalis, tu nori sulipdyti komandą ir tas būtina, kai prie komandos prisijungia nauji žaidėjai, kaip sakant, sulipdytą kolektyvą. Ir vadovybė buvo prieš, o mano buvo ištarta frazė: išleiskite mus ir trečiadienį Kaunas will fall. Bet pavyko, patyrėme fiasko, 0-3 pralaimėjome, tai tikrai buvo gėdingas jausmas ir nusivylimas, kad nuvyliau tiek vadovybę ir neatsakiau už savo žodžius. Tai tiek. Bet labai įdomi istorija. Dabar norėsime, kad pasidalintum savo išvalgomis. Ar jauti, tarkim, įtampą Kauno Žalgirio komandos stovykloje, ypač kalbant apie trenerį, nes man atrodo, kad praėjusiais metais Kauno Žalgirio klubas parodė, kad tikrai laukia atsakingo rezultato iš trenerio, buvo pakeisti 2 treneriai. Šiemet planai yra dar didesni, norai dar didesni, rezultatų kol kas nėra. Pralaimėjimas Vilniaus Žalgiriui. Paaštrintų šitą situaciją, kalbant apie Kauno Žalgirio vyriausiai trenerį Gleną Stolį? Na, manyčiau, klubo vadovybė nedarytų tokių drastiškų kažkokių veiksmų, bet taip, klubo yra sukelti ir finansinės galimybės sukeltos ir atitinkamai iš karto krenta didesnė atsakomybė ant komandos ir ypač ant trenerio pečių.
Tai aišku, ta įtampa juntama, rezultatai kol kas nepateisina lūkesčių. Tai manau tikrai sieks namuose pasiekti tos pergalės, bet nepamirškime, kad ir Vilniaus Žalgiris irgi patyręs praeitam turė pralaimėjimą ir žinant Žalgirio filosofiją, nu, retai būna, kada komanda patyrė antrą pralaimėjimą iš eilės. Tu pats tikiesi ir šios kovos šiuose rungtynėse, nes man atrodo, kad tai toks vienas mini finalų abiem komandom yra ankstyvoje sezono stadijoje, tai vienas iš svarbiausių mačų. Kaip pats buvęs žalgirietis, tai nu, čia nuo mažų dienų man jau trenerių būdavo įskiepyta, kad nuo Vilnius prieš Kauną jau kam, bet tu Kaunų negali pralaimėti. Tai tas kraujas, sakau, nuo pat mažens. Čia, manau, pati labiausiai intriguojanti dvikova iš vis apskritai A lygoje. O, labai įdomu. Pakalbėkime apie šitos komandos jauną talentą, Armandą Kučį, kuris įmušė ir įvartį Lietuvos futbolo rinktinėje. Labai gaila, kad paskutinėse rungtynėse jis užsidirbo raudoną kortelę ir turės praleisti šitą susitikimą, bet pakalbėti šiame epizode apie jį mes tikrai galime. Kur norėtum, kad jisai patobulėtų, kokį įspūdį palieka šitas jaunuolis? Na, tikrai labai palieka gerą įspūdį. Nepaisant paskutinių rinktinės rungtynių, prieš tai trijose jisai pasižymėjo įvarčių, ko kiekviena komanda ir tikisi iš polėjų. Tai tik tai daro tikrai didelę pažangą, matosi, kad tai iš to galbūt vaikų perėjimo į vyrų futbolą, praeitais metais gavo tos patirties, šiais metais jau net pirmosiuose turuose pelnė du įvarčius, tai rodo, kad tai yra tikras polėjas, o kur tobulėti, tai visada, visos karjeros metu yra kiekvienam žaidėjui kur tobulėti, bet iš polėjo, ko labiausiai tikimasi, nes visa komanda dirba, kaip sakant, ant polėjų, kad jie muštų įvarčius. Tai jam reikėtų ties tuo dirbti, kad ties užbaigimu, mušti kairę, dešinę koją, šlifuoti, vat, kaip Harry Kane'as, kad nu, iš bet kurios situacijos jisai pant įmuša įvartį. Tai jam reikėtų ties tuo padirbėti ir, aišku, norėtųsi palinkėti jam daugiau pasitikėjimo ir tikėjimo savimi. Filipas Dangubičius, tai yra, na, ta turbūt tokia gal didžiausia bomba Top Sport A lygoje perėjimo šį sezoną ir kaip tai įvyko pačioje pabaigoje. Kaip tu galvoji, jo korta, kiek yra svarbi šiose rungtynėse? Ar galima iš jo reikalauti įvarčių? Nes, mano supratimu, tokiose rungtynėse tu privalai reikalauti iš savo, gal net ir brangiausio žaidėjo, iš polėjo, kuris praėjusį sezoną buvo antras pagal rezultatyvumą futbolininkas. Šiose rungtynėse aš sakyčiau, kad tu privalai reikalauti iš Kauno Žalgirio pergalės ir polėjo įvarčių. Bet ar jau pakankamai praėjo laiko, kad jisai įsivažiuotų ir tai padarytų? Na, manau, jeigu būtų tai žaidėjas, kuris pirmas jo sezonas būtų A lygoje, tai galbūt būtų dar ankstoka, bet šiai dienai, žinant Filipą Dangubičių, ir jisai jau žino visą lygą, žino žaidėjus, žino komandas, ir manau, jau praėjo užtektinai laiko, kad susipažintų su savo komandos draugais, pažintų kiekvieno žaidėjo stipriasias pusės ir surastų tą ryšį, ir manau, nu, jis tikrai gebantis mušti žaidėjas įvarčius ir artimiausiu metu, manau, jo tik forma gerės. Pakalbėkime apie Vilniaus Žalgirį. Komanda gavo niuksą, labai rimtą niuksą nuo Kauno rajono Hegelman. Ir kaip Matas Vareika pasakė, o kodėl jūs stebitės? Mums labai patogu žaisti prieš Vilniaus Žalgirį. Du kartus žaidėm, du kartus tokiu pačiu rezultatu nugalėjom. Paskutinėme ture fantastinės, vėl buvo centrinės rungtynės. 3-1 Hegelman laimėjo. Tai kur yra silpnosios vietos Vilniaus Žalgirio komandoje? Jeigu per 4 turus tu praleidi 7 įvarčius, tai vien tik skaičiau pasako, kad vis tik gynyboje turinti komandą problemų ir kol kas nepadaro išvadų, nes beje kiekvienam turė praleidžia po įvartį ir daugiau. Tai vidurkis jau vos negaunasi 2 įvarčiai per rungtynės. 2 įvarčiai, jo, tai vien tik Hegelman jau 3 įmušė, Sūduva 3 įmušė, tai tikrai reikėtų rimtai pažiūrėti į gynybos, tiek visos komandos gynybą ir sustiguoti, nes komanda kaip ir gebanti mušti, kaip ir kontroliuoja žaidimą, vysto, kuria aštrias pavojingas progas, bet
gynyba braška. Bet kas liečia pačio Kauno, tai irgi ši komanda turi labai greitus krašto saugus, ar tarkim vadinkim juos krašto polėjais, tiek Dožnikovas, tiek Martinas, individualiai labai stiprus, gebantis žaisti viens prieš vieną. Ir jeigu nepasidarys Vilniaus Žalgiris išvadų, ir vėl tokiom didelėm pajėgom eis į atakas ir perimus kamuolį Kauno Žalgiris vėl gali irgi skaudžiai bausti greitose tranzicijose. Kas tau yra Vilniaus Žalgirio kol kas ankstyvos sezono stadijos lyderis, žmogus, į kurį na, tikrai mes galėtumėm atkreipti labiau dėmesį, stebėdami šią transliaciją? Prieš tai jau buvau minėjęs, kad tikrai gerą įspūdį palieka Paulius Golubickas. Jį beje pagyrė ir Lietuvos rinktinės treneris Edgaras Jankauskas, sakydamas, kad nors ir buvo toks priverstinis jo keitimas, jisai pakeitė Arvydą Novikovą atsakomosiose rungtynėse prieš Gibraltarą, bet po rungtynių sako, kad galbūt Paulius net buvo ir geriausias rinktinės žaidėjas. Na, sakyčiau, Paulius dabar demonstruoja galbūt... Nes nenoriu pasakyti geriausią savo formą, nes jis dar gali dar geriau, bet kiekvienose rungtynėse stabiliausias toksai žaidėjas, kur tikrai išeina ir stabiliai sužaidžia taip, kaip jisai gali. Labai įdomu, rungtynės vyksta Dariaus ir Girėno stadione, saky, kaip tai keičia, kaip tai džiugina, galbūt ar tai suteikia papildomos motivacijos, tarkim, patiem futbolininkam, galiausiai koks tau buvo jausmas žaisti šiame stadione, tu esi tas mūsų didis veteranas, kuris praktiškai pražaidė be stadiono, na, galima sakyti, Lietuvoje tikro, dabar mes jį turim ir vat, pirmos rungtynės kaip tik šiandieną ir vyksta jame. Na, taip, tai žaidėjom tai yra papildoma motivacija, tu išėjai su papildoma energija, tas toksai azartas. Nu, visai kitaip tu jautiesi, žaisdamas va, tikram futbolo stadione. Tai manau, visiems tiek žiūrovui, tiek žaidėjam ir greičiai viskas, visai kitas entuziazmas, energija tikrai bus aukščiausio lygio. Šiandieną aš galvoju, kad nesuklystumėm, mes iš viso neprognozuokimėm, o aš turiu du kiaušinius, mes juos sumuškime ir tada žinosim, kas laimės ar kas pralaimės. Gerai, aš kažkaip galvoju, kaip tu Vilniaus Žalgirio simbolis esi, tai tau dar toksai va, truputėlį na, padekoruotas, nes vis tiek daugybė čempiono titulų, o man lai būna Kauno Žalgirio toks be titulų, dar bet baltas, žinai. Tik nesukčiauk, aš matai dar prisiderinęs. Taip, žinodamas. Kadangi rungtynės turi du kėlinius, tai bus ir du mušimai. Tu aštriu mušk man, gerai, o aš tau paskiau buku į buką, gerai? Nu, kadangi aš Vilniaus Žalgirio, kaip sakant, dabar palaikau, tai biški sukčiausiu. Ai! Pirmam kėlinį prasileis Vilniaus Žalgiris. Tai tu medinį pasiimi. Ne, palauk, duok buką. Va. Vilniaus Žalgiris atsižais antrame ir bus lygiosios. Iš viso du įvarčiai, sakiau, kad lydės dvieją, tai mūsų šitą laidą, tai linkime gerų rungtynių ir iki susitikimo po savaitės. Labas vakaras visiems lietuviško futbolo gerbėjams. Penktasis A lygos turas pasiekė savo finišo tiesėje ir liko išsiaiškinti dar vienerių paskutiniųjų. Rungtynių rezultatą, aišku, visus. Su šventomis velykomis ir sveikinamės iš Dariaus ir Girėno stadiono. Kauno Žalgiris namuose priima Vilniaus Žalgirio futbolininkus. Principinis dviejų Žalgirių mūšis po rinktinių pertraukos prieš. Pertrauka abi komandos sužaidė sau nepalankiai. Kauno Žalgiris išvykoje 1-2. Nusileido Šiaulių futbolininkams, ne tik patyrė pralaimėjimą, bet ir prarado savo vieną iš starto sudėties žaidėjų. Kalbu apie Armandą Kučį, kuris išvažiavęs į rinktinę, mušė vieną iš dviejų įvarčių į Gibraltaro rinktinės vartus, tuo tarpu Vilniaus Žalgiris. Įspūdingo grožio rungtynės namuose 1-3 nusileido Kauno rajono Hegelman ekipai.
Ir situacija turnyro lentelėje dabar yra tokia. Vilniaus Žalgiris po 4 mačų turi 7 taškus, užima 4 vietą ir aišku šiandieną gali šoktelėti net ir keliais laipteliais aukštyn, bet tam reikia 3 taškų. Ir pergalės 3 vietoje esanti Dainava turi 8 taškus, Hegelmanas turi 10 ir 1 vietoje žengiantis Telšių Džiugas pateikęs bent jau sezono pradžioje tikrai nemažai staigmenų. Yra pirmas su 11 taškų, Kauno Žalgiris 9 pozicija, 4 taškai, nekokia sezono pradžia, viena pergalė vienerios lygiosios ir 2. Pralaimėjimai lenkia Gleno Stolio auklėtiniai tik Panevėžio futbolininkus, čempionai kol kas buksuoja kaip reikiant, 10 vieta ir 2 taškai. Šias rungtynės komentuosime dviese, aš Mantas Krasnickas ir mano kolega Karolis Tretiakas. Labas Karoli, su švente tave ir kokiamis nuotaikomis atvykai čia į Dariaus ir Girėno stadioną. Sveikas Mantai, laba diena mili žiūrovai, irgi pasinaudodamas progas sveikinu visus su šventomis Velykomis. Iš tikrųjų nemažai gavau šiandien šventinto vandens iš verbos, tad tikiuosi mintis bus žvalesnės negu įprastai ir tikėkimės, kad šis puikus, netgi beveik vasariškas oras įprasmins ir šią transliaciją ir futbolininkus pademonstruoti geriausias savo savybės. Prieš tai LRT Plus kanalu matytose rungtynėse buvo daug įvarčių, bet jeigu taip jau reikėtų spėti, kažkada jau turi pagal tą tikimybių teoriją pasibaigti tą įvarčių salvę. Ir aš manau, kad šios dienos rungtynėse taip ir gali būti, kadangi dabar viso ekranuose matomo Gleno Stolio kariaunai. Reiktų, manau, žaisti labiau atsargesnį futbolą, labiau pragmatišką futbolą, nes pralaimėjimas šiandien gali dar daugiau debesų niurių užtraukti ties šiuo strategu iš Švedijos. Mažo to dar laukia ir Panevėžys taip pat. Labai labai buksuojantis, taigi jeigu taip reikėtų aptakiai iš pradžių pabandyti nuspėti, ko galima laukti, aš visgi spėčiau, kad šios dienos rungtynės bus pakankamai atsargios ir įvarčių bus mažiausiai tarp visų LRT Plus kanalų transliuotų rungtynių. Robertas Valikonis šiandieną vadovaus paradui. Velykinė lietuviško futbolo tradicija, kurią pradėjo Donatas Rumšas prieš kelerius metus. Mušti kiaušinius prieš rungtynes, taip išsprendžiant į kuriuos vartus atakuos kuri komanda pradės rungtynes su kamuoliu, teko matyti dar visai neseniai, kad labai populiarus buvo šis video socialiniuose tinkluose, o dabar keliaujame į abiejų komandų trenerių interviu. Coach, first of all, happy Easter's and what will be your wish for the Easter's, for your team and for you? Thank you very much. Now, of course, that we're having a good performance here and can close the Easter with 3 points would be fantastic for us. You and your team have time. What will be your thoughts about your team before the game? Yeah, we had a training game for 9 days ago. Really, really good versus Daugpilis. We looked sharp. I think that we continue building on what we started versus Cholet. So I have a really, really good feeling. The players has been working good this weekend, this week. Many good meetings. And I think that we have done our analysis on Žalgiris, and hopefully we have found situations and possibility to hurt them. So I'm looking forward to the game. What impression made for you Vilniaus Žalgiris so far? But you know, Žalgiris is a good team, but you know, I put more focus how we can develop as a team and to develop individuals. You know, it's a 24/7 job, so my focus is to make the players in Kauno Žalgiris better, and there is my focus at the moment. How important for a team play a first game at home, at real home? Of course it's important, and my thoughts and my hope is that this should be a castle for us. It's going to be difficult for the other teams to come here and play. This is my wish, and hopefully we can start with that today. Thank you. Good luck. Treneris, sveikinimai su šventėmis, su Velykomis. Koks būtų jūsų palinkėjimas futbolo bendruomenei šią progą? Ну, в первую очередь хочу поздравить всех со Швентом Великим. Всем пожелать здоровья, всем пожелать благополучия, что необходимо в нашей жизни.
kalbant jau apie laukiančias rungtynes, turėjote pertrauką, ką pavyko nuveikti ir apie Vilniaus Žalgirį? Ну, был перерыв, перерыв сборной, не все у нас находились, потому что было много достаточно игроков сборных, национальных своих, поэтому мы обращали внимание на наши ошибки, мы говорили об этом, мы в тренировочном процессе работали над этим, я думаю, перерыв пошел на пользу. Pirmos rungtynės ir jums, ir apskritai ant natūralios vėjos, kiek tai svarbu, kiek tai gali turėti įtakos šiandien? Ну, вообще, футбол должен быть всегда на натуральных полях, да, но учитывая погодные условия, так, ну, конечно, непривычно для нас будет, может, больше для нашего оппонента, но игра есть игра, и профессионалы должны играть на любом покрытии. Na ir pabaigai apie Kauno Žalgirį, tokios principinės rungtynės gaunasi per paskutinius metus Vilniaus Žalgiris, Kauno Žalgiris. Ką manote apie Kauno Žalgirio komandą? Ну, это всегда принципиально, и я скажу, сегодняшний чемпионат покажет, что все игры принципиальные, здесь нету, в весеннем футболе нету таких больших фаворитов, поэтому каждая игра, она принципиальная, а эта игра тем более. Ačiū. Taigi girdėjome abiejų komandų trenerių komentarus prieš šias rungtynes. Glenas Tolis nori gero pasirodymo, nori trijų taškų šiose rungtynėse. Paminėjo, kad žaidė Kauno Žalgiris draugiškas rungtynės su Daugpilio ekipa. Su Latvijos komanda jas laimėjo žalgiriečiai rezultatu 2-1. Dirbo gerai komanda, buvo daug gerų susirinkimų, taip pažymėjo aikštės šeimininkų strategas. Žalgiris gera komanda, bet labiau vis dėlto norėjo treneris koncentruotis į savo komandą ir tikėjosi, kad Dariaus ir Girėno stadionas taps jų pilimi, jų tvirtovė likusiai sezono daliai, kurioje bus galima laimėti prieš bet kurį varžovą. O kalbant apie Vladimirą Čiburiną, kaip patys girdėjote, jisai pasveikino visus šventų velykų progą, palinkėjo sveikatos, laimės, kas yra svarbiausia mūsų gyvenimą. Taip pat atsakė klausimą, ką komanda nuveikė pertraukos metu. Suprantama, kad komandoje nebuvo daug žaidėjų, kai kurie atstovavo šalių rinktinėms, tad Žalgiris kreipė dėmesį į savo klaidas ir dirbo ties jumis treniruočių procese ir anot stratego ta pertrauka išėjo į naudą. Futbolas taip pat, manot jo, turi būti žaidžiamas natūraliose aikštėse, nors dabar oro sąlygos ne visada leidžia tą daryti. Anot Vladimiro Čiburino žaidimas ant natūralios vėjos, bent jau šios dienos rungtynės yra palankiau Kauno Žalgirio komandai, tačiau žaidimas yra žaidimas ir Žalgirio futbolininkai yra profesionalai ir turi prie to prisitaikyti. Na, o atsakydamas į klausimą apie Kauno Žalgirį ir kiek tai yra principinė akistata, strategas buvo savo įprastai pakankamai aptakus, tai įprasta yra principinė dvikova, tačiau čempionatas parodo, kad didžioji dalis susitikimų yra principinės ir pavasarinėme futbole anot jo nėra favoritų, o juolab tokiame mače. Robertas Valikonis, kaip ir minėjo, teisėjauja šioms rungtynėms ir mačiau, kad jau paruošęs yra margučių. Jis kartu su savo asistentais Vyteniu Kazlausku ir Aleksandru Radijušu, tad netrukus vėl pamatysime tą gražią tradiciją, būtent dabar ji ir bus įvykdyta. Štai čia pristatomi velykiniai kiaušiniai į aikštę ir abiejų komandų kapitonai, Gratas Irgėdas ir Ovidijus Verbickas atliks šią gražią procedūrą, o mes tuo tarpu susipažinkime su abiejų komandų starto sudėtimis. Pradėkime nuo aikštės šeimininkų. Vartuose Ignas Plukas, jo numeris 13, aikštės žaidėjai 7-asis Artūras Dolžnikovas, 8-asis Vilius Armanavičius, 9-asis Filipas Dangubičius, 10-asis Gratas Irgėdas, 11-asis Davidas Martinas Ananė, 15-asis Karolis Šilkaitis, 18-asis Setas Inceras, 23-asis Aldairas Hernandesas, 24-asis Divainas Na ir 43-asis Jasonas Noslinas. Čia laukia tikriausiai ir mūsų dėmesio abiejų komandų kapitonai beigi. Arbitrai pasižiūrėsime, Rovidijaus Verbicko ar Gratos Irgėdo. Margutis bus kietesnis. Gratas bando praskelti panašus į medinį kiaušinį Grato turimas rankoje. Ankstesnėse rungtynėse, kai buvo mušama margučiais, tas mačas vyko Gargžduose ir
Tas vaizdo įrašas buvo labai populiarus Sakartvele, tokioje pakankamai tolimoje šalyje. Ir ten tūkstančiais buvo būtent peržiūrų, kalbant apie šitą video. Matėme VAR kambarį, ten darbuojasi šiandieną Manfredas Lukenčiukas su savo kolegomis, o čia ir Vilniaus Žalgirio starto sudėtis. Arpadas Tordai, 96-asis numeris, jis yra komandos vartininkas. Aikštėje 7-asis Žoelis Bopesiu, 8-asis Jukioši Karašima, 10-asis Paulius Golubickas, 17-asis Giedrius Matulevičius, 22-asis Ovidijus Verbickas, 26-asis Juna Zahari, 45-asis Žoris Mutaši, 71-asis Nemanja Mihailovičius, 77-asis Jurijus Kendišas ir 80-asis Liviu Antalis. Lyginant su tomis pastarosiomis rungtynėmis, kalbant apie abejas komandas, Kauno Žalgirio treneris atlieka du keitimus. Vilius Armanavičius ir Setas Incieras šiandieną nuo starto rungtynės pradeda. Ralė ir Kučys buvo starto sudėtyje tose rungtynėse su Šiauliais. Kučys užsidirbo dvi geltonas korteles dar per pirmąjį kelinį ir yra diskvalifikuota šiandieną. Ralė yra patyręs traumelę, tiesa, kiek kalbėjo Kauno Žalgirio atstovai prieš šias rungtynės su mūsų sutikti, teigia, kad nieko pernelyg rimto nenutiko. Benedičičius už kalbas jau po vienerių iš rungtynių užsidirbo tiesioginę raudoną kortelę ir yra diskvalifikuotas taip pat. Bei Karolis Uzėla vis dar neatsigauna, vis dar negali žaisti šis saugas Kauno Žalgirio ekipoje. Tuo tarpu Vilniaus Žalgirio komandoje vienas vienintelis pakeitimas. Fofana nežaidžia šiandieną nuo starto sudėti, nuo rungtynių starto, nėra jo apskritai komandos paraiškoje. Ligotas, čia cituojant Vilniaus Žalgirio vieną iš atstovų, yra Adama Fofana, vietoje jo Nemanja Mihailovičius, serbas, šiandieną starto sudėtyje. Ir taip pat Larsonas, Vilniaus Žalgirio naujokas iš Švedijos, visai neseniai prisijungęs prie komandos, taip pat yra susižeidęs ir savo komandai padėti negali dar šiandieną joje debiutuoti. Keičiasi ten perdavimais gynėjai. Dabar Alvyras Hernandezas su kamuoliu. Prieš sezoną Glenas Tolis spaudos konferencijoje pasakė tokią pakankamai sparnuotą frazę, jog būtent šis gynėjas iš Kolumbijos bus geriausias savo pozicijos žaidėjas šiame Top Sporto lygos sezone. Ir būtent šis mačas kažkiek ir padės mums tuo įsitikinti, įvertinus tą Vilniaus Žalgirio atakos potencialą. Sužaidė kolumbietis visose ankstesnėse ketveriose rungtynėse. Grubių klaidų nedarė, bet norint pateisinti šitą etiketę, žinoma, ta žaidimas turi koreliuoti ir su geresniais komandos rezultatais. Na, o komandos rezultatai tokie, kad surinkti 4 taškai, įmušti įvarčiai 5, o praleisti 6. Tikrai ne tai, ko nori Glenas Tolis iš savo ekipos. Dar prieš sezono pristatymo spaudos konferencijoje kalbėjęs, kad kaip pats buvęs gynėjas, jo principinis toks reikalas yra, kad komanda būtų demonstruojanti kone geriausią gynybą visoje A lygoje. Na, tuo negali tikrai pasigirti Kauno Žalgiris. Gali tuo girtis nebent Telšių Džiugas, kuris apskritai dar nėra praleidęs nė vieno įvarčio. Čia perdavimas į priekį, bet ramiai žaidžia savo baudos aikštelėje Arpadas Tordai. Praleido 3 įvarčius prieš Kauno rajono Hegelman ekipą. Ir buvo tokių svarstymų, kad galbūt pakels nuo suolo jau ir Dušaną Markovičių. Vladimiras Čeburinas, vartininką, kuris vėliau prisijungė prie komandos tuomet, kai ją paliko Edvinas Gertmanas. Bet vis dar rodomas pasitikėjimas tuo žaidėju, tuo vartų sargu, kuris sezoną pradėjo. Beje, Arpadas Tordai, jo vardas pavardė yra vengriški, bet save laiko labiau rumunų nei vengrų. Jo tėvai yra būtent iš Vengrijos kilę, tačiau didžiąją savo gyvenimo dalį Rumunijoje praleido šis futbolininkas. O Žoelis Bopesiu ir jo perdavimas iš kairiojo krašto į baudos aikštelę nebuvo sėkmingas, per stipriai siuntė kamuolį prancūzas ir kamuolį dabar iš šoninės linijos gražina jau Kauno Žalgirio futbolininkai. Kalbant dar apie tuos žaidėjus, kurių keitimų gal minimaliai, bet buvo galima tikėtis, Jurijus Kendišas, jau pripratome prie jo vidurio gynėjo pozicijoje, bet tai nėra vidurio gynėjas. Ne pačias sėkmingiausias rungtynes jisai sužaidė.
ir Miroslavas Mazuras, ukrainietis, yra ant atsarginių žaidėjų suolo. Pavojingas perdavimas, Ignas Plukas gaudo kamuolį, taigi tęsiant tą temą, būtent Miroslavas Mazuras irgi kažkada jau gali tikėtis debiuto, nes balandis bus pats intensyviausias mėnuo top sporto A lygoje. Ir pasižiūrėsime, ar Vladimiras Čiburinas ir toliau pasitikės Jurijumi Kendišu būtent vidurio gynėjo pozicijoje. Prieš tai buvusiame epizode kamuolį sugražino savo komandai Jurijus Kendišas, būtent jis ir pradėjo tą ataką, kuri pasibaigė ganėtinai pavojingų perdavimų į baudos aikštelę iš dešiniojo krašto link Nemanijos Mihailovičiaus. Nepavyko serbui sužaisti į kamuolį, Ignas Plukas jį susirinko savo teritorijoje ir bus įdomu pasižiūrėti, kaip klostys iš šios rungtynės, kokį futbolo stilių rinksis abiejų komandų treneriai. Kalbant apie tai, kas vyko visai neseniai, tai yra rinktinių pertraukos, Vilniaus Žalgiris buvo delegavęs savo žaidėjų ir Paulius Golubickas sulaukė didžiausio pasitikėjimo iš Edgaro Jankausko ir ypač atsakomosiose rungtynėse su Gibraltaru čia Dariaus ir Girėno stadione. Tikrai labai gerą mačą sužaidė Paulius, nors buvo pirminis planas leisti į starto sudėti Arvydą Novikovą, bet prireikė nulinio keitimo šiam Turkijoje rungtyniaujančiam Lietuvos rinktinės senbuviui. Ir Paulius išėjęs į aikštę tikrai labai gerai dirigavo savo komandos atakoms, puikiai skirstė kamuolius. Giedrius Matulevičius tuo tarpu per abejas rinktinės rungtynes nuo suolo taip ir nepakilo, o tuo tarpu Ovidijus Verbickas tik pirmajame mače su Gibraltaru nuo suolo kilo ir žaidybinio laiko taip pat negavo labai daug. Kalbant apie Kauno Žalgirio žaidėjus, čia aišku reikia išskirti Armando Kučį. Pirmosiose rungtynėse Portugalijoje prieš Gibraltarą jis išėjo į aikštę po keitimo nuo antrojo kėlinio pradžios ir kaip reikiant pagyvino rinktinės futbolą. Po Vykintos Livkos perdavimo mušė ir vienintelį tų rungtynių įvartį. Antrajame mače jau ir į starto sudėtį buvo įtrauktas šis Kauno Žalgirio atstovas. Čia ne visai užtikrintas žaidimas savo aikštės pusėje iš Vilniaus Žalgirio futbolininkų ir galiausiai kamuolys taip išmušamas tolyn į priekį, su juo jau aikštės šeimininkai. Iš tikrųjų labai klampi vėja atrodo, žaidėjai daro daug papildomų lietimų, ypač tada, kai varžovai yra netoliese, netikslus dabar buvo Grato Sirgedo perdavimas, nėra taip pat ir registruoto šios dienos mačui Kauno Žalgirio ekipoje Kristoferio Hoveno, puolėjo iš Norvegijos, taigi be tokio aiškiai išreikšto puolėjo rungtyniauja Kauno Žalgiris. Gana dažnai tą matydavome, kai prie šios komandos vairo stovėjo Rokas Garastas. Na, o šiandien tiek Kristoferis Hovenas, tiek ir Armandas Kučys aiškiai išreikšti Kauno Žalgirio bokštai negali padėti savo komandai dėl skirtingų priežasčių. Čia perdavimas į dešinį kraštą, Mutašį iš karto bando siūsti kamuolį į baudos aikštelę link Livio Antalio, bet perdavimas nebuvo sėkmingas. Ignas Plukas ganėtinai lengvai gaudo kamuolį baudos aikštelėje ir pradeda savo komandos ataką Kauno Žalgirio vartininkas. Du įvarčius praėjusiuose kontrolinės rungtynėse pelnė Filipas Dangubičius. Jo reikšmė šiandien bus tikrai labai labai didelė. Kol kas jis šiame sezone yra nepasižymėjęs, bet kažkada jau turi ateiti ta kroato valanda, o tos kontrolinės rungtynės turėjo jam suteikti daugiau pasitikėjimą. Būtent du jo pelnyti įvarčiai ir leido džiaugtis laimėjimu prieš Daugpilio futbolininkus. Netikslus Verbicko perdavimas ir galiausiai nemažai techninio broko iš abiejų komandų. Kauno Žalgiris vėl pradės naują ataką. Giedrius Matulevičius ten sustabdė Gratą Sirgedą, norėjo pražangos. Kauno Žalgirio futbolininkai Robertas Valikonis rodė, kad nieko ten nenutiko. Esant apie Filipą Dangubičių, na, praėję sezonas atstovaujant Kauno rajono Hegelman ekipai buvo įspūdingas. 35 sužaistos rungtynės, net 18 pelnytų įvarčių, 4 rezultatyvūs perdavimai. Lūkesčiai šio futbolininko buvo tikrai
ganėtinai aukšti po sezono. Kroatas vylėsi keltis į aukštesnio lygio pirmenybės ir galiausiai vis dėlto liko Lietuvoje, liko net ir tame pačiame mieste, bet komanda pakeitė ir Kauno Žalgiris nepraleido progo socialiniuose tinkluose šiek tiek įgelti savo kaimynams, pasikviesdami būtent šios komandos lyderį, bet ir be jo. Šiaip Kauno rajono Hegelman tikrai kol kas demonstruoja labai neblogą žaidimą, labai geri yra atakoje ir turint omenyje, kad pagrindinis atakuojantis futbolininkas komandą paliko, randa kuo kompensuoti jo netektį Andrius Kerla. Taip, iš tikrųjų labai nustebino Hegelman komandą. Vakar pelnyti net 4 įvarčiai, galėjo kristi ir 5 pačioje rungtynių pabaigoje, bet vis dėlto atrodo taip, kad bent jau Panevėžio ekipai Šiauliams reikia dar atrasti tą optimalią sudėtį ir šiuo atveju galbūt net Andrius Kerlai yra kažkiek lengviau, kai yra mažiau žaidėjų, tada lengviau ir pasirinkti tą startinį vienuoliktuką. Sincerui Kampinio išvengti nepavyko. Gerai, ten sužaidė Paulius Golubickas, išsaugojo kamuolį, išsilaikė ant kojų Vilniaus Žalgirio saugas, atidavė perdavimo Vidui Verbickui, šis bandė aštrinti ataką ir uždirba kampinį. Svečiai iš sostinės. Na, šiame A lygos turė 4 rungtynės jau yra sužaistos. Telšių Džiugas penktadienį išvyko, jie 2-0 įveikė Bangą. Hegelmanas, kaip ir minėjai, 4-2 namuose palaužė Panevėžį. Šiauliai 0-1 krito prieš Transinvest ekipą, o šiandieną Marijampolės Sūduva, nors ilgą dalį rungtynių žaidė, turėdama vienu žaidėjų aikštėje daugiau, tačiau pralaimėjo prieš Alytaus Dainavą. 0-1, čia smūgis iš tolėliau, bet visiškai jokios grėsmės. Igno Plūko vartams, juk jos šį karašymą pamėgino, dar vienas žaidėjas savo kelionę Lietuvoje pradėjęs nuo Kauno rajono Hegelman ekipos. Vienas iš tokių retų japonų Lietuvoje, kuris sugebėjo taip ryškiau pakelti savo kartelę, jeigu afrikiečiams kartas nuo karto pavyksta tiek išvažiuoti į stipresnės komandas, tiek ir netgi vietinėse pirmenybėse kilti klubai į viršų, tai įvertinus tuos visus japonus, kurie buvo, būtent tik tai karašimai pavyko šiek tiek labiau išsiskirti ir persikelti į Vilniaus Žalgirį, ir jei neklystu, jis yra dar pirmas ir vienintelis japonas, nors dabar kaip tik ir prisiminiau, buvo toks Takuya Kanai, bet kiek aš jį pamenu, jo meistriškumo palyginti su karašimos tikrai nėra ką. Iš studentų čempionato, jie tada Takuya Kanai atvyko į Vilniaus Žalgirį ir šis perėjimas buvo pakankamai nesėkmingas. Ir tos studentų pirmenybės, jeigu net neklystu, buvo ne Japonijos, o Niderlandų. Bandė spustelėti savo varžovus Vilniaus Žalgirio futbolininkai, bet kauniečiai ganėtinai užtikrintai pasidalino kamuoliu, išsklaidė visą tą varžovų entuziazmą greitai perimti kamuolį, persikėlė į varžovų aikštės pusę ir kamuolį iš užribio sugražins Karolis Šilkaitis. Čia Karolis Šilkaitis pats bandė įveikti varžovą vienas prieš vieną, mestis kamuolį palei šoninę liniją, tačiau klysta. Dar vienas užribis dabar su kamuoliu jau Vilniaus Žalgirio futbolininkai. Dabar kaip tik ir patikrinau Takuya Kanai nuo 2014 metų, anot svetainės Transfermarkt, netgi nežaidžia profesionalaus futbolo ir panašu, kad vizitas Vilniuje galbūt buvo prasmingas tuo, kad pavyko susižinoti, ką nori japonas tęsti gyvenime, o Vidijus Verbickas prisėdęs ant vejos, tačiau jo komanda tęsia rungtynes už nugaros. Buvo susiėmęs su Vidijus, dabar tik tai Arpadas Tordai išmuša kamuolį už šoninės linijos ir tokios situacijos yra netgi ne dvigubas, o 10-gubas galvos skausmas Vilniaus Žalgiriui, kuris neturi savo gretose daug futbolininkų iš Lietuvos. Spurtavo Dainius Pavilionis ten link Vilniaus Žalgirio komandos kapitono. Kapitono raištis atiduodamas ir reikės keitimo, reikės aikštėje lietuvių
Vladimirui Čeburinui ir bus dabar labai įdomu pasižiūrėti, kaip šią situaciją spręs. Vilniaus Žalgiris iš to, kad Verbickas kapitono raištį atiduoda, galima spręsti, kad keitimas tikrai bus atliekamas. Na čia vienareikšmiškai kažkas iš atakuojančių žaidėjų turėtų būti metamas į kovą. Sakyčiau, Martynas Šetkus yra dešinio krašto gynėjas ir Žiūrys Mutaši turėtų rungtyniauti. Taigi dabar yra Meinardas Mikulėnas, Romualdas Jansonas bei Patrikas Matižonukas. Pastarasis yra... Romualdas Jansonas, matau, prieš... Vilios rotacijos žaidės, taigi Romualdas Jansonas ir... Ne, atsiprašau, vis dėlto Martynas Šetkus. Taigi taip, įdomi situacija. Martynas Šetkus, kaip jau minėjau, yra dešinio krašto gynės ir į poziciją tai būtų į Žiūrį Mutaši vietą. Matome, jog prancūzas su Martinikos pasu lieka dešiniajame gynybos krašte, o jaunasis Žalgirio atstovas rungtyniaus būtent ten, kur ir žaidė Ovidijus Verbickas. Gal pasižiūrėsime dar dinamikoje, bet bent jau dabar atrodo, kad jis su Karašina turėtų būti tie bangolaužiai tarp atakuojančių žaidėjų ir gynėjų. Taigi nustebino Vladimiras Čeburinas, bet galbūt tas pasitikėjimas dabartiniais atakuojančiais žaidėjais, Nemanja Mihailovičiumi bei Liliu Antaliu, yra pakankamai svarus. Bet žinoma, tai yra labai didelė problema, nes pasižiūrėjusiu protokolą, Žalgiris Lietuvos futbolininkų daug neturi. Bet kita vertus, gali tai būti šansas jaunesniems žaidėjams pademonstruoti save ir skeptikams įrodyti, jog Lietuvos futbolininkų kokybiškų žaidėjų Žalgiryje yra daugiau negu tie, kurie yra kviečiami į šalies rinktinę. Na, žinome, šiaip Vladimirą Čeburiną, jo požiūrį, jo tą visą istoriją Lietuvoje, jauniems futbolininkams, jeigu reikėtų sakyti, ar suteikia daug šansų Vladimiras Čeburinas, esant idealioms sąlygoms, veikiausiai, kad ne, Šetkus šiame sezone yra praleidęs aikštėje kol kas 15 minučių. A lygoje rungtynėse prieš Gargždų Bangą, kurias Žalgiris laimėjo labai užtikrintai rezultatu. 4-1, praėjusiame sezone Vilniaus Žalgiryje dvejas rungtynės. Šis jaunas 18-metis lietuvis sužaidė, tad irgi patirties tikrai nekibirais semia kol kas, bet šiandieną gauna rimtą išbandymą ir tai yra, aišku, didžiulis šansas. Esant idealioms aplinkybėms, turint tuos lietuvius, kurių turėjo, anksčiau Vilniaus Žalgiris savo sudėtyje veikiausiai, kad to šanso šiandieną nebūtų, bet situacija, kaip ir minėjome, jaunų lietuvių yra, du iš jų atakuojančio profilio, Martynas Šetkus labiau orientuotas į gynybą ir būtent jis pasirinktas šiandieną. Tikrai labai klampus futbolas, labai sunkiai žaidžia abi komandos, čia labai svarbu yra panašios greičio savybės, tačiau Žiūrys Mutaši gerai ginasi prieš Artūrą Dulžinkovą, tačiau atrodė pastarasis pastūmė legionierių į labai nepalankę situaciją, tačiau Žalgiris pradeda pakankamai greitai išpuolį ir kitoje aikštės pusėje buvo laisvas vienas žaidėjas, tačiau perdavimas atliktas nebuvo. Nemanja Mihailovičius ilgokai ieškojo perdavimo, galiausiai tenka tą perdavimą atlikti atgal. Jurijus Kendišas, Žuolis Bopesiu. Klaidina varžovo prancūzas, perdavimas į baudos aikštelę, atsimuša Kauno Žalgirio futbolininkai. Čia pirmasis prie kamulio suskumba Jukio Šikarašymą. Jurijus Kendišas. Nemanja Mihailovičius dalinasi kamuliu Liviu Antalis, tačiau prie jo nesuspėja. Šetkus ir būtent nuo 18-mečio lietuvio kojos. Kamuolys palieka aikštės ribas, iškeliauja už galinės linijos ir fiksuojamas smūgis nuo vartų. Ten Deividas Martinas Ananė vienoje situacijoje galbūt neanalizavo savo tiesioginio konkurento, galbūt yra trenerių asistentų paruošta skautingo namų darbus, kiek užmiršo, nes
iš esmės toks ir yra vienintelis Žalio papasų ginklas tokiose situacijose, būtent taip savo susikurti galimybę atlikti perdavimą. Tačiau nepavyko Ananiui apsiginti, dabar Armanavičius ir jo perdavimas į kairę, nors dešinėje buvo kaip tik mano minėtas futbolininkas iš Nigerijos ir nuslopinta buvo ataka, o aikštės viduriu ten žinoma ir šiek tiek nebe Fortūnos pagalbos. Kauno Žalgiris susikūrė savo dėkingą galimybę, dabar netikslus perdavimas ir Arpadas Tordai pradės žaidimą nuo vartų. Filipas Dangovičius ten link Artūro Dolžnikovo kamuolį siuntė, bet perdavimas nebuvo kokybiškas. Dar viena nutrūkusi ataka, tiksi 20-oji šių rungtynių minutę, artėja prie pusiaujo pirmasis kėlinys. Kol kas su tokių labai ryškių progų galime teikti, kad neturėjo ne viena, ne kita komanda. Ir labai daug, kaip jau minėjau, techninio broko, bet jis yra suprantamas, kadangi futbolininkai dar tik pratinasi rungtyniauti ant natūralios vėjos. Kauno Žalgiris buvo surengęs treniruoti Dariaus ir Girėno stadione, galbūt šiek tiek labiau prie to adaptavosi, tačiau Vilniaus Žalgirio atveju situacija yra kitokia. Antrą kamuolį pavyko surinkti Kauno Žalgirio futbolininkams. Setas Inciaras, Gratas ir Gidas. Gerai pamato įkertantį Artūrą Dolžnikovą, bet gerai situaciją vertina ir Arpadas Tordai. Palieka vartus, kamuolį gaudo baudos aikštelėje vartininkas ir pradeda savo komandos ataką. Ganėtinai girdimi Vilniaus Žalgirio aistruoliai šį Velykų vakarą atvykę į Dariaus ir Girėno stadioną. Kauno Žalgirio aistruolių gerokai mažiau. Praėjusiais metais pradėjo vystytis šio klubo sirgalių judėjimas. Prie jo, kaip pamenu, buvo prisijungę ir Green White Boys vyrukai. Ir rungtynėse su Poznanės Lechu tikrai ta tribūna už vartų atrodė itin skaitlinga. Šiandien mes to nematome. Kalbant dar apie Dariaus ir Girėno stadiono veją, reikia aišku nepamiršti, kad antradienį ją trypė Lietuvos rinktinė rungtynėse su Gibraltaru. Pirmadienį abi šios nacionalinės komandos rengė ir treniruotes. Tai buvo pirmieji pasispardymai, sakykime taip, Dariaus ir Girėno stadione šiemet. Prieš tai veja buvo užmygdyta žiemos miegui ir dabar dar tik pati pradžia, teko matyti ir tuos video, kuriais dalinosi stadioną prižiūrinčios instancijos, sakykime taip, ir buvo kalbama, kad ten vos ne 100 su virš tonų smėlio. Karjera beveik smėlio, supylė tai pajokaujant, bet iš tikrųjų rungtynėse su Gibraltaru matėsi, kai žaidėjai spirdavo kamulį, tas skriejantis smėlis ant dirbtinės dangos esančios granulės, o šiandien kol kas to nepastebėjau, bet žinoma, kai vyksta toks klampus ir futbolas kažkiek netgi primenantis stalo futbolą, kai nėra daug tokių greitų atakų, daug žemų perdavimų, smūgių netgi nematėme, galbūt ir tą mes dar pamatysime. Bet iš tikrųjų taip pagalvojus, jog kovo 31 dieną, nors ir tokia, galima sakyti taip, netgi ir vasariška, futbolas Lietuvoje vyksta ant žolės ir tai, sakyčiau, galbūt tai buvo tik tai vykstant Top Sport lygos čempionatų sistema ruduo pavasaris. Tai buvo iki 1999 metų, bet kas iš tų dviejų likdavo, tai turbūt galite patys ir įsivaizduoti. Na, o dabar situacija bent jau šiame stadione bus kitokia. Tina Šetku su kamuoliu neblogai susitvarkė, čia apeliuoja Vilniaus Žalgirio futbolininkai, bando įtikinti arbitrą, kad reikėtų fiksuoti žaidimą ranka. Dar vienas aštresnis perdavimas, bet Ignas Plukas gula ant kamuolio, pabandė aštriau sužaisti Vilniaus Žalgirio futbolininkai. Štai čia Martynas Šetkus. Ten, žinoma, kamuolys atsimušė į Jasono Noslino ranką, tačiau nuo paties žaidėjo ir tokios situacijos nėra laikomos žaidimų ranka.
Aišku, faktas, kad visus tokius epizodus peržiūri VAR kambaryje esantis arbitrai, vadovaujami šiandieną Manfredo Lukjančiuko. Ne vienas momentas neprasprūsta pro VAR akis. Gan dažnai Kauno Žalgiris įjungia į ataką Igną Plūką. Sakyčiau, kartais pakankamai rizikingai, nes vėja nėra pačios geriausios kokybės. Ir kartais ir vartininkui nebūna atliekami patys patogiausi perdavimai, bet pasitiki vartų sargų žalgiriečiai. Ar galbūt toks ir yra Gleno Stolio nurodymas žaisti būtent taip, išvilioti Kauno Žalgirio žaidėjus arčiau savo vartų. Bet kol kas toks lietas futbolas, net ir pora aštresnių perdavimų, daug naudos įprastai neduoda. Gratas Irgidas ten surado kairiajame atakos krašte Karolį Šilkaitį. Šis pristabdytas, jo perdavimas buvo nutrauktas, bet ataką tęsia Kauno Žalgirio futbolininkai. Čia klaidinamas žalgirietis su kamuoliu Anane. Čia Divainas, na, nusprendė turbūt savo tikslių perdavimų statistiką pasigerinti, bet Vilius Armanavičius nebuvo tuo sužavėtas. Dabar retas taisyklių pažeidimas šios dienos rungtynėse. Gratas Irgedas atsiprašo kito 10 numerio Pauliaus Golubicko. Gauna šiek tiek gyvenimo pamokų iš Roberto Valikonio, Kauno Žalgirio komandos kapitonas. ...25 minutės prabėgo šios dienos rungtynėse ir manau, kad gana panašų vaizdą galime matyti net ir visas rungtynės, kol viena komanda nepelnys įvarčio, bet iš to, kai vyksta šis mačas, tai jeigu reikėtų spėti, galbūt kažkuri komanda suklys ir kita pasinaudos jos klaida, nes pats žaidimo pobūdis yra turbūt pats klampiausias, kokį šiame sezone teko matyti, bet žinoma, aplinkybės yra aiškios. Žiūris Mutašy ten iš pradžių atrodė, lyg būtų uždirbęs kampinį, bet vis dėl to pats tiesiog labai nesėkmingai sužaidė Vilniaus Žalgirio dešiniojo krašto gynėjas. Na, kol kas kamuolio kontrolė, bent jau pagal neoficialią statistiką, visiška lygybė čia, 50-50. O smūgiai 1-0 Vilniaus Žalgiris. Viena yra atlikęs, į vartų plotą dar nepataikė ne viena iš komandų, tad dabar šiek tiek patikslina tą statistiką transliacijos režisieriai, 51-49, bet esmės didelės tai nekeičia. Vis dar be progų, vis dar be aštrumo prie varžovų vartų, tiek viena, tiek kita komanda. Išmušamas kamuolys su šoninės linijos, greitai kamuolį įveda atgal į žaidimą Žuelis Bopesių, Jurijus Kendišas. Martina Šetku, štai taip slysteli jaunasi žalgirietis, o Cezarį įsirėžė į varžovą, fiksuojama pražanga prieš Vilių Armanavičių. Nedaug trūko Šetkui, jog suklaidintų savo varžovą, bet kaip jam, taip ir visiems kitiems, ta atraminė koja ir bandymas išsilaikyti dėkingoje situacijoje prastai pakiša koja. Uždarytas buvo perdavimo kelias atgal link vartininko ir Setas Inceras žaidžia netiksliai. Klysta Kauno Žalgirio žaidėjas. Giedrius Matulevičius iki jo šį karašymą. Ilgokai ieško varianto Japonas. Galiausiai pastebi laisvesnį Žuelį Bopesių. Kairiajame krašte šis bando atlikti perdavimą į baudos aikštelę, bet Setas Inceras. Ten žaidžia sėkmingai, Zari žaidžia į kamuolį, bet čia gali būti pavojinga Kauno Žalgirio ataka. Gratas Irgedas dairosi į kairę, dairosi į dešinę, bet jo komandos draugas Davidas Martinas Anane per toli kamuolį atleido nuo savęs baudos aikštelėje ir nesusikūrė smūgio šiame epizode. Sunku patikėti, bet tai yra pavojingiausia proga šios dienos rungtynėse, toks išėjimas į ataką, beveik 4-4 puolė Kauno Žalgirio žaidėjai savo varžovus ir jeigu ne Zahari, jo sėkmingas Jurijaus Kendišo pasaugojimas,
Deividas Martinas Anane būtų galėjęs kairę koją atlikti smūgį iš geros situacijos. Bet Komorų nacionalinės rinktinės gynėjas sužaidė sėkmingai. O čia ir Vilniaus Lukas, Žalgirio galimybės, smūgis į vartus ir jeigu Antalis muša į vartį Ignas Plūkas. Palieka vartus ir tai labai brangiai kainuoja aikštės šeimininkams. Vilniaus Žalgiris veržiasi į priekį 29 minutę. Prisikalbėjau dėl tų klaidų, grubi Igno Plūko klaida. Čia žinoma ir prarastas kamuolys aikštės viduryje, geras perdavimas, bet būtų sunku ten Liviu Antaliui kažką padaryti, nes ir Aldairas Hernandezas buvo. Taigi Ignas Plūkas čia tikrai bereikalo paliko savo poziciją ir dėja, bet grubiai suklydo. Nu, šalies nebuvo. Ir žinoma, dar kartą šis pakartojimas parodė, kad vartininkas buvo išbėgęs iš vartų maždaug apie 25 metrus, kas tikrai yra, na, sakyčiau, tokiose situacijose išskirtinai reta. Ir kągi, pirmasis įvartis įkrito 30 rungtynių minutė tiksi. Galbūt VAR kambaryje yra peržiūrima ta situacija, kaip buvo perimtas kamuolys iš Kauno Žalgirio žaidėjo, tačiau viskas yra tvarkoje. Robertas Velikonis leidžia tęsti rungtynes, taigi rezultatas 1-0 ir manau, kad šis epizodas gali pakreipti rungtynių eigą, nes matėme tikrai labai labai atsargų futbolą. Trečiasis Liviu Antalio įvartis šiame sezone. Pasižymėjo jis trečiajame ture prieš Gargždų Bangą, pasižymėjo ir ketvirtajame ture prieš Kauno rajono Hegelman, tad trečiosios rungtynės iš eilės, kuomet įvartį pelno Vilniaus Žalgirio puolėjas. Praėjusiame sezone sužaidė tik 5 rungtynės iš viso A lygoje. Vėliau sezono finiše patyrė traumą, o ir atvyko, aišku, sugrįžo į Vilniaus Žalgirį po 2 metų pertraukos, tik sezonui jau gerokai įsibėgėjus. Šis puolėjas iš Rumunijos, 34 metai, bet matome, kad gavę štai tokį šansą, labai gerai įvertino situaciją Liviu Antalis. Pamatė, kaip toli vartus palikęs Ignas Plūkas, permeta kamuolį virš vartininko, kamuolys leidžiasi tinkle ir rezultatas tampa 1-0. Iš tikrųjų, produktyviai savo minutes išnaudojo rumūnas ir praėjusiame sezone, bet tada jisai buvo patyręs traumą. Na, greičiausiai netaptų jisai išganytojų ir nepavyktų Žalgiriui aplenkti tais metais Panevėžę, bet šiame sezone Liviu Antalis su trečiuoju įvarčiu pasivijo rezultatyviausių žaidėjų trejetą. Nepavyko Giedriui Matulevičiui prasimesti kamuolio ten varžovui tarp kojų, o galiausiai vienintelio kol kas šių rungtynių įvarčio autorius Liviu Antalis pažeidžia taisyklės. Pirmasis smūgis į vartų plotą šiose rungtynėse baigėsi įvarčiu. Kauno Žalgiris apskritai nei į vartų plotą, nei link vartų dar nėra smūgiavęs, o jau 32 mačo minutė. Eina pabaigos link, vėl smūgis Glenui Stoliui, vėl praleistas įvartis. Na, čia žinoma, kažkaip pasižiūrėsime, kokie bus atgarsiai, kiek tautos kaltins trenerį, bet čia žinoma ir konkrečiai žaidėjas turi prisimti atsakomybę. Mačas visiškai klostosi esant rezultatui 0-0 ir atrodytų taip ir rungtynės pasibaigtų, bet viena grubi klaida gali kainuoti nemažai, galbūt ir tiek ir pačiam Ignui Plūkui, tiek ir komandai, tiek ir Glenui Stoliui. Beje, praėjusiose rungtynėse Deividas Mikelionis Šiauliuose irgi nerungtyniavo, dabar jis yra registruotas rungtynėms, bet jo mes starto sudėtyje nematome. Iš tikrųjų priežasties, dėl kurios pagrindinis Kauno Žalgirio vartininkas nerungtyniauja, aš bent jau asmeniškai nežinau. Po traumos vis dar bando atsigauti Mikelionis, būtent dėl to nerungtyniavo ir tose praėjusiose rungtynėse.
Artūrą Dolžnikovą. Matėme dar vienas Kauno Žalgirio futbolininkas, kuris sulaukė kvietimo į rinktinę mačiams su Gibraltaru. Irgi sulaukė ir savo minučių ant vejos Artūras Dolžnikovas, bet faktas, kad Kauno Žalgirio pasididžiavimu tose dviejose rungtynėse tapo Armandas Kučys, kuris pagal pirminius planus apskritai neturėjo būti nacionalinėje komandoje, bet buvo pakviestas į rinktinę, nes U21 rinktinės pirmasis rungtynės šiaip ar taip būtų turėjęs praleisti šis puolėjas. Nepastebimas šiandien Filipas Dangubičius. Vilius Armanavičius kartas nuo karto blikstili individualiu meistriškumu. Ypač aikštės viduryje, kai mažame plote reikia kontroliuoti kamuolį, tai kol kas legionierius iš Kroatijos yra nepastebimas, bet reikia pasakyti ir tai, kad dėkingose situacijose jis praktiškai negauna kamuolio, bet kai jisai daug bėgioja, kartais atsiduria ir savo aikštės pusėje, esant su kamuoliu, tikrai iš šio žaidėjo Kauno žalgiriečiai norėtų daugiau naudingumo ir daugiau nestandartinių sprendimų, ypač žaidžiant vienas prieš vieną. Kol kas mes šiandien to nematome, bet manau, antrame kelinyje vis tiek Kauno Žalgiris turės mesti didesnės pajėgas į priekį, nes džiaugtis tuo, kad už jų tik Panevėžys turbūt nėra prasmės. Jurijaus Kendišo labai neblogas perdavimas iš aikštės gilumos pagal taisyklės. Stumtelėtas Martynas Šetkus, Jasonas Noslinas demonstruoja didesnę patirtį, kontaktu išmuša iš vėžių jauną į savo varžovą, bet taisyklių anot Valikonio nepažeidžia šioje situacijoje, nors toks stumtelėjimas į nugarą čia irgi. Būtent šioje situacijoje, manau, jeigu būtų nukritęs Martynas Šetkus, manau, tikrai arbitrai duotų pražangą. Tas pirmas epizodas toks pakankamai rutininis, bet ta antra situacija yra tikrai pakankamai akivaizdi. Taigi Martynas Šetkus, manau, gaus patarimų iš komandos draugų. Jog, taip, čia irgi patirties dalykas. Taip, jog tokiose situacijose reikia bent jau nukristi, ypač kai kamuolys yra prie pat šoninės linijos ir net ir varžovai jį perėmė, jokios greitos atakos nepajėgs surengti. Meto Jurijus Kendišas kamuolius į priekį ten link komandos puolėjų. Pastaruoju metu tokią taktiką bando naudoti Vilniaus Žalgirio futbolininkai. Prieš tai atakoje Paulius Golubickas dešiniajame krašte buvo ganėtinai giliai su kamuoliu įlindęs, bet neaštrino situacijos ir atžaidė kamuolį atgal. Mutašį netikslus. Krašto gynėjo perdavimas ir klaidelę atsako ir Kauno Žalgirio futbolininkai. Kol kas į tą praleistą įvartį jiems tinkamai sureaguoti, kažkiek perimti galbūt žaidimo kontrolę, bandyti lyginti, rezultatą nepavyko, galbūt pavyks dabar, čia kontaktas buvo pražangos, ne? Dangubičius šį kartą bene pirma situacija, kai jisai sužaidė aštriai ir ten Viliu Armanavičiui nepavyko toliau išvystyti atakos, legionierius iš Kroatijos iš karto atsidengė ir buvo nebloga galimybė atakuoti, bet vienas iš Žalgirio gynėjo ten pagal taisyklės, nuslopino Viliu Armanavičių. Aikštės viduryje Setas Inceras pažeidė taisyklės prieš Liviu Antalį. Gražinamas kamuolys Arpadui Tordai. Mupesu. Ir čia klysta Šetkus. Klysta savo aikštės pusėje. Kauno Žalgiris bando rengti ataką. Ananė. Jo neblogas perdavimas į baudos aikštelę, bet ten pavyksta pristabdyti varžovų išpuolį Vilniaus Žalgirio futbolininkams. Vėl Ananė dešiniajame krašte. Kendišas ten buvo paslydęs. Dar vienas perdavimas ir čia štai taip. Tenka kamuolį išmušti už galinės linijos Vilniaus Žalgirio vartininkui. Nuošalė. Bet taip, visgi, taip buvo užfiksuota. Bet kuriuo atveju Tordai sužaidė sėkmingai. Ir tokios situacijos yra tikrai labai nepalankios vartininkams. Jeigu būtų bent per kokį metrą jisai pasislinkęs, tikėjęsis to perdavimo, nes iš esmės iš tokios situacijos tik tai perdavimas ir prašosi.
galbūt net nebūtų spėjęs pasiekti kamulio vartininkas iš Rumunijos, tačiau ir su šia situacija susitvarkė, mažo to dar ir nuošalė buvo užfiksuota, bet jau ne pirmą kartą galima pastebėti, jog Martynui Šetkui, ypač kai varžovai yra šalia, tokioje klampioje aikštėje sekasi pakankamai sunkiai priimti greitus sprendimus. Dar vienas Kauno Žalgirio bandymas, Artūras Daužnikovas stringa ten dviejų varžovų gynyboje, Giedriaus Matulevičiaus, geras siuntinys į priekį, nemanė Mihailovičiui. Šio savalaikis perdavimas, kamuolys baudos aikštelėje, nesužaidė pirmuoju bandymu į Livio Antalis. Mihailovičius bandė iškišti. Perdavimą ten veikiausiai link Pauliaus Golubicko serbas, bet koja kišteli varžovas ir Ignas Plukas kamuolį sugauna. Sincerui ten tikrai pasisekė Livio Antalis, galbūt esant dirbtiniai dangai. Kairę koją, manau, tikrai pasitaisytų kamuolį ir susikurtų savo gerą galimybę atlikti smūgį. Bet ir Mihailovičius ten sužaidė sėkmingai, išlaukė, palaukdamas, kol Livio Antalis atsidurs geroje trajektorijoje, atliko gerą perdavimą, bet vėlgi viskas iš esmės prasidėjo per tą vieną perdavimą iš aikštės gilumos. O Kauno Žalgiriui kol kas į atakas išeiti kairiuoju kraštu nepavyksta, ten žaidžia Karolis Šilkaitis. Anane. Į aikštės vidurį gražiai praleistas kamuolys, Gretas Sirgėdas baudos aikštelėje krenta, bet atrodo, kad kažkiek pavėluotai tą daro Kauno Žalgirio komandos kapitonas. Na taip, taip atrodė toks nenatūralus tas kritimas, bent jau man tai pasirodė noras nupirkti šią situaciją, tačiau čia buvo sužaista puikiai ir vėlgi, man atrodo, jeigu būtų čia dirbtinė danga, Gretas Sirgėdas būtų spėjęs prie kamuolio ir galbūt net kairę koją atlikęs smūgį, bet reikia jį pagirti už puikų aikštės matymą, nes būtent toje situacijoje jis ir kamulio nepalėtė, tačiau iš esmės taip sukūrė savo komandos draugui puikią galimybę. Bet visgi šita situacija yra peržiūrima, tačiau iš to, ką mes matėme, sakyčiau, dabar galime ir diskutuoti, prisimenant, kaip buvo su Motiejumi Burba rungtynėse tarp Sūduvos ir Panevėžio. Situacija buvo pakankamai panaši. Tai įdomu, ar kabino Žuolis Bopesų berods ten koja Gretos Irgėdo. Ar buvo tas kontaktas apskritai, ar tiesiog užkliuvo. Kauno Žalgirio žaidėjas laukia Robertas Valikonis, laukiame vis dar ir mes. Peržiūri šį epizodą arbitrai VAR kambaryje. Dar kartelį galime pasižiūrėti, štai čia. Geras perdavimas ir sudėtinga. Pats Gretas Sirgėdas atrodo susipainiojo, bet nematome, kas buvo prieš tai. Galbūt prieš tai buvo tas menkutis kontaktas keliu. Manau, kad netrukus bus pratestas žaidimas. Sunku ganėtinai įžiūrėti kažką tokio jau labai neleistino, tokio, už ką būtų galima 11 metrų baudinį čia skirti. Įvertinus tai, kiek tenka sekti lietuvišką futbolą, Gretas Sirgėdas turbūt yra tas pirmas žaidėjas, kuriuo labiausiai būtų galima pasitikėti. Robertas Valikonis bėga pasižiūrėti situaciją. Keliaus pasižiūrėti pats. Čia dėl nuošalės patikra, viskas tvarkoje ir nuošalės nebuvo. Valikonis peržiūrės pats. Na, labai labai įdomu, kai teisėjas yra kviečiamas prie ekrano, dažniausiai sprendimus, bent jau pagal tą pasaulinę praktiką, teisėjai keičia. Čia žiūri Valikonis į ekraną. Mes matėme, kad ten Gretos Sirgėdo kojos susipainiojo, bet prieš tai galbūt Žuolis Bopesu bėgant, būtent toje ankstesnėje situacijoje šiek tiek galbūt užkabino, na dabar taip iš šono atrodo, kad pats Gretas Sirgėdas susipainiojo, bet galbūt Žuolis Bopesu kažkurioje situacijoje keliu lietė savo varžovą, nors dabar atrodo, kad... Na nebent dešinė koja Žuolis Bopesu, va dabar kliūdė ir tada Gretas Sirgėdas užkliūva savo už kojos, bet pasakyti, kiek to kontakto ten buvo, yra labai labai sudėtinga. Valikonis turi sprendimą ir ne, baudinio nėra. Pasižiūrėjo pats arbitras ir nusprendė, kad galima žaisti toliau. Čia Jurijus Kentišas bandė greitai pratesti žaidimą.
tikrai kartais įdomu pasižiūrėti dar ir dar kartą tokias situacijas. Iš to, ką mes matėme, atrodytų Gratas Sirgedas pats susipainiojo, bet kai pasižiūri vis daugiau pakartojimų ir kai pats pagalvoji, kad VAR kambaryje yra ne viena akis stebinti šią situaciją, galbūt ir po to gali prisigalvoti kai kurių epizodų, kurių galbūt ir nebuvo. Kiek daugiau nei vieną minutę lieka iki pirmojo kelinio pagrindinio laiko pabaigos. Aišku, minučių bus pridėta, šiaip rungtynių tėkmė yra ganėtinai sklandi, sakykime, tai buvo Ovidijaus Verbicko keitimas, bet dabar ta VAR peržiūra užtruko, bent jau keletą minučių tikrai, ir Robertas Valikonis laiko kompensuos drąsiai ir užtikrintai žaidžia Giedrius Matulevičius čia prie šoninės linijos savo aikštės pusėje. Išsaugo kamuolį komandai, Žuelis Bopesu, būtent jis perėmė kapitono raištį iš Ovidijaus Verbicko. Zari atgal Arpadui Tordai, šis tiesiog tolyn į priekį, nepakankamai toli. Kauno Žalgiris galėjo bandyti kabintis už kamuolio čia ir pradėti savo ataką. Mutašy išsaugo kamuolį svečių komandai. Karašyma. Aukščiau dabar pakilę kauniečiai. Per tas paskutinės minutės bando labiau paspausti savo varžovus. Žinoma, rezultatas tą verčia daryti ir to mes anksčiau beveik niekada nematėme. Ačiū Deividas Martinas Ananė. Šiek tiek galbūt ir patingėjo gynyboje, galbūt ir nesitikėjo, kad taip sužais Žuelis Bopesu. Netrukus paaiškės, kiek bus pridėta laiko pirmajame kelinyje. 4 minutės. Savaime suprantama, tikrai VAR peržiūra užtruko. Liuto dalis tų 4 minučių būtent už VAR peržiūrą ir yra kompensuota. Maždaug tiek laiko ir lieka iki pirmojo kelinio pabaigos, jeigu nenutiks čia dar kažkokių papildomų stabdymų, dėl ko reikėtų Robertui Valikoniui ir dar šiek tiek laiko pridėti. Geras buvo perdavimas iš gilumos, bet čia vienas tarp 3 varžovų. Atsidūręs Kauno Žalgirietis ir Vilniaus Žalgiris dar kartą apsigina. Bet žinoma, tokios situacijos neturėtų patikti Vladimirui Čeburinui, nes Vilniaus Žalgirio žaidėjo buvo gerokai daugiau. Abu jie pasitraukė nuo Artūro Dolžnikovo, Martynas Šetkus ir jo perdavimas šį kartą netikslus. Šetkus spusteli varžovą ir tą daro ganėtinai neblogai. 18-metis Vilniaus Žalgirio komandos, šiandieną veikiausiai galime sakyti saugas. O čia nuošalėje atsidūręs Mutašy. Čia Mutašy ten sėkmingai sužaidė ir buvo jau perėmęs kamuolį iš varžovo. Bet galbūt pamatė, baudos aikštelėje nebuvo nei vieno komandos draugo ir netliko visai perdavimo. Karolis Šilkaitis rungtyniauja kairiajame gynybos krašte. Kartas nuo karto jis ten žaisdavo ir ankstesniais sezonais. Bet kadangi nėra Matijaso Ralės, būtent Karolis Šilkaitis dabar žaidžia kairėje. Aš Vilpavo vėjai Kauno Žalgirio atraminėje zonoje. Martino Šetkaus reido metu, o čia Bopesu išmuša kamuolį už galinės linijos, nerizikuodamas. Nėra šiemet Edvino Girdvainio, kuris reguliariai bausdavo Vilniaus Žalgirį tiek ir standartinių padėčių metu, tiek ir iš atviro žaidimo. Na, dabar netgi aukštų labai žaidėjų nėra Vilniaus Žalgirio ekipoje, yra Noslinas, yra Hernandezas, tačiau įvertinus viską pakankamai žema yra Kauno Žalgirio komanda, bet kartais ta tikimybių teorija būna palanki ir kitai pusiai. Neblogas buvo Gratos ir Gėdo perdavimas į baudos aikštelę, tačiau apsigynė Vilniaus Žalgiris, čia koja kilo ganėtinai aukštai, bet nėra pavojingo žaidimo. Nangubičius dalinasi kamuolį jis su Divainu, na, Gratos ir Gėdas. Jis dešiniajame krašte, neblogas perdavimas, nuo šalies vėliavėlė į viršų nekyla. Ananė ir sustabdomas. Galiausiai Kauno Žalgirio legionierius. Bopesu, čia taip ganėtinai rizikingai viskas atrodė. Pražanga ten galbūt ir buvo, bet žaidimas tęsiamas. Manė Mihailovičius ir prarastas kamuolys Divainui, na, aplodismentai už darbą gynyboje. Ananė.
puikus perdavimas. Neblogas perdavimas. Taip, tenai, ir... sakyčiau, optimalus toje situacijoje buvo pastebėtas Dangubičius. Vėja dar pakankamai šlapia ir smūgiuoti vienu lietimu tikrai yra racijos. Žinoma, ten jau sustabdžius kamuolį būtų sunku kažką padaryti. Įdomu, kokie bus atlikti pokyčiai antrame kėlinyje Kauno Žalgirio ekipoje, nes žaidžiant ant tokios pakankamai klampos aikštės reikia žaidėjų, kurie būtų gal ir kiek ir fiziškai stipresni, turėtų geresnį startinį greitį ir čia, žinoma, turėtų priversti Oinlovą Kajodę. O žiūrint į atsarginių žaidėjų suolą Kauno Žalgirio ekipoje, jisai yra tikrai labai praretėjęs, bet apie jį mes labiau pakalbėsime antrame kėlinyje. Tik si paskutinės jau ir pridėto laiko sekundės. Viena ir paskutinių jų atakų, kurią organizuoja Kauno Žalgiris, bet perdavimas nebuvo tikslus ir svečiai iš Vilniaus. Panašu, jiems ataką dar leidžia surengti šių rungtynių arbitras Giedrius Matulevičius su kamuoliu. Nemanja Mihailovičius, jo neblogas perdavimas ir Kauno Žalgiris apsigina kamuolys už galinės linijos įskrieja, kampinio jau nebeleis. Kelti Robertas Valikonis, tad taip ir baigėsi pirmasis šių rungtynių kelinys. Liviu Antalio įvartis lemia, jog Vilniaus Žalgiris yra priekyje 1-0, o čia dar kartelį. Galbūt ir komanda nuo įvarčių išgelbėjo Karolis Šilkaitis, nes Liviu Antalis jau tikojo ir buvo labai geroje situacijoje, taigi šaudinčią sužaidė Karolis Šilkaitis. Taigi 1-0 Vilniaus Žalgiris priekyje, pirmasis kėlinys, veiksmo reikia pažymėti tikrai nebuvo daug. Du smūgius atliko Vilniaus Žalgiris, vieną Kauno Žalgiris, po kartą pataikė į vartų plotą. Abi ekipos po vieną kampinį jos kelią ir tikėkimės, kad antrasis kėlinys padovanos mums šiek tiek daugiau momentų aikštėje. Dabar keliaujame į pertrauką ir sugrįšime jau į antrąją šio mačo dalį. Netrukus visgi dar pasiklausysime, ką apie pirmą kėlinį galvoja Gratas Sirgedas. Matome statistiką savo ekranuose. Labai mažai smūgių į vartus, iš viso labo 3. Ir dar kartą pasikartosiu, kad labai klampus mačas ir atrodė iš pirmo žvilgsnio, kad taip gali ir pasibaigti visos 90 minučių. Visgi viena vartininko klaida turėjo įtakos šio mačo eigai, bet manau, mums antrame kėlinyje bus tik įdomiau. Na, o dabar galėsite pasiklausyti, ką apie pirmą kėlinį galvoja Gratas Sirgedas. Gratai, sudėtingas kol kas pirmas kėlinys. Ką reikėtų pakeisti tavo manimu, kad antrajame kėlinyje ir tu progų susikurti ir įvartį pelnyti, bent jau vieną? Aš manau, papraleisto įvarčio daugiau papresingavom juos ir tokių pusiau progų atsirado. Mano manimu, 11 metrų būdinys turėjo būti skirtas. Tai tiesiog aukštesnį presingą ir stengtis dominuoti su kamuliu. Sėkmės, ačiū.
Grįžtame į Dariaus ir Girėno stadioną, grįžtame į penktojo turo. A lygoje kulminacija, Kauno Žalgiris namuose priima Vilniaus Žalgirį po pirmo kėlinio Vladimiro Čeburino auklėtiniai priekyje rezultatu. 1-0, 29 minutę po Giedriaus Matulevičiaus puikaus perdavimo Liviu Antalis permetė kamuolį per vartus palikusi Igną Plūką ir išvedė vilniečius į priekį šiek tiek anksčiau 15 minutę. Ovidijus Verbickas, jam buvo atliktas priverstinis keitimas, Martynas Šetkus, jaunas 18-metis lietuvis. Pasirodė aikštėje vietoje Vilniaus Žalgirio kapitono, Robertas Valikonis neparodė ne vienos geltonos kortelės per pirmąją mačo dalį. Kalbant apie statistiką, 51-49, su kamuoliu šiek tiek ilgiau buvo aikštės šeimininkai, smūgiai 2-1, čia Vilniaus Žalgirio pranašumas po kartą pataikė į vartų plotą. Abiejų komandų futbolininkai kėlė po vieną kampinį ir na, pirmasis kėlinys, galime sakyti, kad buvo toks, niūrokas, jeigu laukiame šiandieną įvarčių fiestos ir jeigu laukiame progų gausos. O čia Vilniaus Žalgirio pirmasis išpuolis, Pauliaus Golubicko perdavimą į baudos aikštelę matėme, Giedrius Matulevičius, dar vienas perdavimas. Pavyksta apsiginti Kauno Žalgirio futbolininkams ir išmušamas kamuolys į užribį. Rungtynės komentuojame dviese, aš Mantas Krasnickas ir mano kolega Karolis Tretjakas. Karoli, ko tikiesi iš Kauno Žalgirio, kuriam reikia įvarčių šiandien? Tikiuosi, kad kažkurie žaidėjai parodys lyderystę, nes įvertinus jau šitas penktasis rungtynes, Kauno Žalgiris įprastai kenčia dėl individualių klaidų. Sykį tai buvo gynėjai prieš Gargždų Bangą, žinoma, tada rungtynės jau ėjo į pabaigą. Su Kauno rajono Hegelman komanda antrame kėlinyje pritrūko lyderio rungtynėse su Šiauliais. Galbūt irgi neatsirado to bastiono gynyboje, kuris būtų padėjęs išsilaikyti, nepraleisti dviejų įvarčių ir nepralaimėti. Na, o dabar irgi grubi individuali klaida ir proga parodyti kitiems žaidėjams, kad jie gali išspręsti tokias situacijas ir pasižiūrėsime, kas imsis to skeptro į rankas ir sieks padėti Kauno komandai sužaisti bent jau lygiosiomis. Tai padaryti tikrai gali, žaidimas klostėsi gerai, bet vis dėlto tam reikia ir neklysti savo aikštės pusėje. Divainas, na, sužaidė gražiai, galbūt ir bus šis futbolininkas iš Ganos, tas esminis veikėjas, kuris padės komandai pasiekti teigiamą rezultatą. Pražanga buvo užfiksuota. Karolis Šilkaitis atsidūrė ant vejos, Robertas Valikonis šiek tiek luktelėjo, pasižiūrėjo, kaip klostysis Kauno Žalgirio ataka, ji nesiklostė ir fiksuojamas yra taisyklių pažeidimas prieš aikštės šeimininkų lietuvį. Prie kamuolio keliauja Gratas Irgėdas ir žiūrėsime, galbūt net ir iš tokio ganėtinai tolimo atstumo kabins kamuolį baudos aikštelėje. Kauno Žalgirio komandos kapitonas, būtent tai ir yra daroma kova antrajame aukšte. Pirmasis kamuolys laimėtas, juk jo šiką rašymą neišsivalė sėkmingai, bet apsigynė Vilniaus Žalgiris, o čia Liviu Antalis. Traukė į ataką, bandė iš karto paieškoti Nemanijos Mihailovičiaus su perdavimu vienu lietimu, bet ir sunkus epizodas buvo ir nesėkmingai sužaidė vienintelio kol kas šių rungtynių įvarčio autorius. Iš tikrųjų, gan reta situacija, kai lieka prieš vieną žaidėją vienas varžovas, bet įvertinus Diviontalio amžių, nieko keisto, jog Setas Insieras pilnai pasitiki savo galimybėmis, peržiūrėjus dar Kauno Žalgirio atsarginių žaidėjų suolą, 8 atsarginiai futbolininkai, iš jų 2 vartininkai, bet net 4 žaidėjai yra jauno amžiaus. Nidas Vasilius, Tomas Talmokas, Pijus Nainys ir Lola Kajodė, tik tai Edvinas Kliniūnas ir Maksimas Spano yra labiau patyrę ir tokioje klumpioje aikštėje, manau, praverstų Edvinas Kliniūnas, ypač tada, kai reikės atlikti tolimus perdavimus į priekį. Beje, nesyki Edvinas, žaisdamas Kauno Žalgiryje, gelbėjo savo komandą ir muždavo įvarčius, nors dažniausiai tai yra besiginančio plano žaidėjas. Prasižengia aikštės viduryje Giedrius Matulevičius, neturi jokių priekaištų Robertui Valikoniui už šį švilpuką. Dangubičius, matome, leidžiasi aikštės viduryje dažnai kamuolius priimti. Šis aikštės šeimininkų puolėjas neblogai vystosi, šeimininkų ataka ir uždirbamas kampinis.
Geras perdamas link Grato Sirgedo. Tačiau kampinis, o jisai įvertinus, kokio stoto yra Kauno Žalgirio žaidėjai, tikrai na, labai mažai šansų, kad būtent kampinys Kauno Žalgiris gali kažką susikurti, bet žinoma, visada galima tikėtis ir varžovo klaidos. O Gratas Irgedas tikrai puikiai moka pasiūsti kamuolį labai nedėkingai. Išmušo kamuolį Mutašys su Kendišu bendromis pastangomis iš baudos aikštelės. Neblogai čia viską buvo sumanęs Gratas Irgedas, bet Aldairo Hernandeso lietimas netoks kokybiškas ir kamuolys skrieja tiesiai ir padui Tordai į rankas. Dar viena sėkminga Vilniaus Žalgirio ataka gynyboje. Mutašį Giedrius Matulevičius. Varžovas šalia, suskumba dar ir antras ir išsaugo kamuolį vis dėlto Vilniaus Žalgirio saugas. Mutašį švysteli kamuolį atgal Zahari. Labai girdimas Glenas Stolis per visą stadioną. Girdisi jo šūksniai komandai spausti varžovus. Atrodytų tikrai daugiau entuziazmo palyginus su pirmuoju kėliniu, nes bent jau pirmo kėlinio pradžioje ir tikrai netrumpą laiką Kauno Žalgiriui netgi nepavykdavo priartėti prie oponentų baudos aikštelės. Žinoma, tuo pasižymėjo ir Vilniaus Žalgiris. Bet bent jau kol kas ir Kauno Žalgiris turi didesnę kamuolio kontrolę, bet žinoma, klampokoje aikštėje sunku iš to turėti daug naudos. Martynas Šetkus į priekį link Antalio, norėtų nuošalės ten Kauno Žalgirio žaidėjai. Kieta kova, tačiau pražangos. Valikonis nefiksuoja, o Gratos ir Gido perdavimas nesėkmingas į priekį. Baudos aikštelėje šeimininkauja toliau. Arpadas Tordai, Glenas Tolis akivaizdžiai nepatenkintas tuo vaizdu, kurį mato aikštėje. Galima suprasti trenerį, jeigu per pirmąjį pusvalandį šiose rungtynėse sakėme, kad Ananės prisilietimas prie kamuolio ir klaida baudos aikštelėje buvo pavojingiausia, ką Kauno Žalgiris sukūrė, tai irgi daug ką iliustruoja. Vėliau kažkiek daugiau to aštrumo atsirado, bet vis dėlto reikia pripažinti, kad aštrumo ten priekyje trūksta Kauno Žalgiriui ir kol kas didelės grėsmės Arpado Tordai vartams aikštės šeimininkai nekelia, o čia dar kartą prieš Martyną Šetkų. Kontaktas legalus, bandė greitai spręsti situaciją Gratas Irgedas, bet jo perdavimas tikslus nebuvo. Žinoma, kaip minėjau, reikia pasakyti tai, kad Martynas Šetkus ir ne savo pozicijoje rungtyniauja, galbūt jam yra ir sunkiau, bet žinoma, būt tai yra jam pats rimčiausias iššūkis per visą jo karjerą Lietuvos čempionate. Žaidė jis rungtynėse su Dainava paskutinėjame ture, bet tas mačas nieko nelėmė. Dabar visai kita sezono stadija, visai kitokios aplinkybės ir visai kitoks varžovas. Martynas Šetkus beje tose paskutiniosiose rungtynėse keitė Saulių Mikoliūną, kuris baigė karjerą. Tad įsimintinas pasirodymas aikštėje buvo. Bet kaip ir minėjai, tas mačas reikšmės turnyro lenteliai neturėjo jokios. Šiandieną laiko aikštėje labai daug gauna 18-metis jaunas futbolininkas ir tikrai ir varžovas rimtas, ir rungtynių kaina ganėtinai didelė. Principinis dviejų Žalgirių susidūrimas. Žuelis Bopesu blokuoja perdavimą į baudos aikštelę, kamuolį iš užužibio gražins Setas Inseras. Galbūt dar bandant suprasti tą Vladimiro Čiburino logiką, kodėl dešinių kraštų gynėjas žaidžia savo kitoje pozicijoje, galbūt ir dėl to, jog žaidžiant savo tiesioginėje pozicijoje, galbūt ir ta klaidos kaina būtų gerokai didesnė. Dabar su kamuoliu įprastai Martynas Šetkus yra toliau nuo savo aikštės pusės. Ir su tuo kontaktu jam gali būti tvarkytis kiek lengviau. Čia puikus Dolžnikovo perdavimas. Vilius Armanavičius nespėjo ten prie kamulio. Ananė dar ieškojo komandos draugų, tačiau tokio perdavimo šios dienos rungtynėse iš Kauno Žalgirio mes dar nematėme. O situacija buvo tikrai pavojinga. Čia dabar ne tas pakartojimas. Dabar ir matosi smėlis, apie kurį mes kalbėjome. Bent jau aikštės kampe jo dar tikrai nemažai.
Na, Gvidas Gineitis, kuomet kėlė kampinį rungtynėse su Gibraltaru, užkliuvo būtent už smėlio pilies ir buvo tai vienintelis nesėkmingas Gvido Gineičio kampinis, nežinau, per pastaruosius keletą mėnesių veikiausiai. Nors tą įprastai daro ir Lietuvos rinktinėje, ir Turino klube. Serija A pirmenybėse. Metamas kamuolys į baudos aikštelę, Karašimą jis siunčia šiek tiek tolėliau. Kauno Žalgiris bando kabintis, Giedrius Matulevičius mėgino paleisti Nemanja Mihailovičių ten į priekį, bet pirmasis prie kamuolio suskumba Aldairas Hernandesas. Įdomus Divaino na sprendimas sužaisti vadinamąją senelę. Tokioje situacijoje tam reikia ir tiksliai perduoti kamuolį ir komandos draugui, ir tam, kad jis sunkioje situacijoje irgi atliktų perdavimą, ir tokį, kad Divainas na, galėtų atlikti smūgį, ir nepavyko netgi ir perdavimas legionierių iš Ganos, ir nuo to pradėjo vystytis tokia pakankamai pavojinga ataka. Bet kas jau kas, bet Divainas na, visada stengiasi išlaikyti kamuolį ir sužaisti su juo užtikrintai, galbūt net taip perteklinai pasitikėdamas savo jėgomis. Čia štai toks perdavimas, Karolis Šilkaitis priema kamuolį ganėtinai užtikrintai. Ir Kauno Žalgiris tęsia savo pozicinę ataką. Kabina kamuolį į priekį Noslinas, bet tą daro šiek tiek per stiprėje. Na, ne ten nesuspėjo, nors padėkoja komandos draugui už sumanimą. Bando būti aktyvesni Kauno Žalgirio futbolininkai antrojo kelnio pradžioje. Daugiau veiksmo vis dėlto Vilniaus Žalgirio aikštės dalyje, bent jau per tas pirmasis kiek daugiau nei 10 minučių, o čia ir Edgaras Sulanovas. Įsitaisęs tribūnoje, Kauno Žalgirio krepšinio komandos kapitonas. Dažnas svečias jis A lygoje, dažnas svečias Dariaus ir Girėno stadione, o čia klysta Kauno Žalgiris, Giedrius Matulevičius su kamuoliu. Karašima, Nemanja Mihailovičius. Žuolis Bopesu, baudos aikštelėje, bandė ieškoti ten priešais vartus buvusio Liviu Antalio, bet sėkmingai žaidžia Ignas Plukas šioje situacijoje. Vienas Žalgirio žaidėjas, nespėjau pastebėti, kuris buvo atsidūręs labai geroje situacijoje. Tačiau Žuolis Bopesu pabandė atlikti perdavimą tarp paskutinio gynėjo ir vartininko. Jis ir nebuvo pats tiksliausias, nes Ignas Plukas atmušė koją ir šitą situaciją šiek tiek primena rungtynės Malmėje, kai Žalgiris pelnė antrą įvartį, kai Petras Mamičius bandė atlikti perdavimą, jis gavosi labai nesėkmingas, nors buvo dvi puikios opcijos, tačiau kamuolys šoko taip dėkingai Renanui Oliveirai, jog šis pasiuntė jį į vartus. Pražanga dabar Žuoliui Bopesu ir pirma geltona kortelė šios dienos rungtynėse. Maudžiamas prancūzas, o čia ir keitimą matysime Vilniaus Žalgirio treneris Vladimiras Čebūrinas. Atlieka dvigubą ėjimą sudėtyje, antrasis ir trečiasis, tai yra stratego iš Kazakstano keitimai. Pasirodo aikštėje Arminas Hodžičius ir taip pat Leandro Fernandešas. Žengia į aikštę Liviu Antalis ir Nemanja Mihailovičius. Sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolo. Glenas Tolis vis dar be keitimų šiandieną, bet na, Vilniaus Žalgirio ir atsarginių suolelis yra kur kas ilgesnis ir turintis, sakyčiau, daugiau potencialo daryti skirtumą aikštėje. Nei aikštės šeimininkų atveju. Na, čia Gratos ir Gėdo perdavimas į baudos aikštelę, ar padas Tordai kumščiu. Kamuolį pasiekė, smūgis iš tolėliau, Žuolis Bopesu. Užsėmęs neblogą poziciją, blokuoja varžovo mėginimą. Taip, iš pirmo žvilgsnio pasirodė, kad ten labai smagė strėlė užtaisė vienas Kauno Žalgirio žaidėjų. Ir atrodė, kad net kamuolys skrijo į vartų plotą, tačiau Žuolis Bopesu ten gal net išgelbėjo ar padą Tordai nuo darbo. Čia nėra Martynui Šetkui pražangos, juk jo šį Karašimą žaidžia sėkmingai perimdamas kamuolį iš varžovo, būtent Japonas. Dabar su kamuoliu link Pauliaus Golubicko, bet du Kauno Žalgirio žaidėjai labai ramiai tvarkosi savo aikštės pusėje čia. Perdavimas į priekį, Dolžinkovas ten vienas prieš vieną ir galiausiai
pažeidė Artūras taisyklės. Nepavyko jam ten persimesti kamuolį pro Jūną Zacharijų ir Pamorų rinktinės vidurio gynėjas sužaidė užtikrintai. Leandro Fernandešas jo trečiosios rungtynės nežaidė prieš Sūduvą ir prieš Gargždų Bangą. Po keitimo kol kas kyla šis žaidėjas Kauno Žalgirio komandoje, o čia ir Top Sport lygos prezidentas Gintaras Staniulis bei Kauno Žalgirio futbolo komandos vadovas Mantas Kalnietis. Tuo tarpu Minas Vodžičius jau vieną įvartį yra pelnęs į Gargždų Bangos vartus. Bosnis kamuolį pasiuntė irgi trečiosios jo rungtynės šiame sezone kol kas. O čia ir dar vienas Kauno Žalgirio nesėkmingas epizodas, dar vienas netikslus perdavimas, trečdalis antrojo kėlinio prabėgo ir kol kas tas antrasis kėlinys, bent jau pagal tai, kad įvarčių nėra pelnyta, klostosi pagal Vilniaus Žalgiriui palankesnį scenarijų, nors svečiai iš sostinės antrajame kėlinėje kol kas dar be smūgių. Kauno Žalgiris labai didžiulę kamuolio kontrolės persvarą turi vien antrajame kėlinėje, žvelgiant į žaidimą po pertraukos 78 prieš 22. Tiesa, tik vienas smūgį pavyko susikurti, o čia keitimas Nijolo Kojodė pasirodo aikštėje vietoje Artūro Dolžnikovo. Jis žengia į aikštę. Naudingas tikrai gali būti Lola Kojodė. Nepaisant neaukšto ūgio, tikrai yra tvirtas žaidėjas, turintis žemą svorio centrą, yra labai greitas ir tikrai pakankamai fiziškai tvirtas. Ir tokie klampio aikštė jisai gali daryti skirtumą, bet žinoma, tam, kad darytų skirtumą, šiam futbolininkui iš Nigerijos reikia ir erdvių, kurių kol kas Vilniaus Žalgiris apskritai niekam daug nesuteikia. Bando rengtis į dar vieną ataką Kauno Žalgirio futbolininkai ir dar vienas ne visai sėkmingas perdavimas, nors kamuolį aikštėje pavyko išlaikyti ir Arpadas Tordai štai taip nerizikuoja, išmušo kamuolį į užribį. Vilniaus Žalgirio vartininkas Kojodė praėjusį sezoną praleido Marijampolės Sūduvoje, buvo išnuomotas į Suvalkijos ekipą. 32 rungtynės, 4 įvarčiai, 2 rezultatyvus perdavimai, tokia buvo šio legionierio iš Nigerijos statistika. Suprantami tokie įmetimai link Jasono Noslino, tvirčiausias Kauno Žalgirio žaidėjas. Dabar perdavimas link jo buvo netikslus, bet tas spaudimas, kurį sukelia šis futbolininkas iš Nyderlandų, kelia oponentams grėsmę. Ir dabar matysime kampinį. Gratas Irgedas vėl pasiruošęs išpildyti šią standartinę situaciją. O baudos aikštelė yra 5 Kauno Žalgirio žaidėjai, varžovų irgi ne tiek ir daug, tačiau, kaip minėjau, ūgio pranašumas priklauso svečiams. Blogas perdavimas, Noslinas į kamuolį nesužaidžia, o Lairas Hernandesas nesuspėja. Ten prie kamuolio pirmasis netlieka smūgio. Gubičius, baudos aikštelė, ten vėlgi nesėkmingas lietimas, karašymą ir Arpadas Tordai čia gelbsti savo komandą nuo pavojingos situacijos, tiesa vėliau kyla. Arbitro vėlė į viršų fiksuojama nuošalė. Zachary nesėkmingai sužaidė toje situacijoje, kai buvo atliekamas perdavimas. Ir košetas ir taip, akivaizdi nuošalė, bet karašymą čia irgi turėjo sužaisti užtikrinčiau. Pora tokių klaidelių. Bet reikia pagirti ir Arpadą Tordajų. Žinoma, apsiginti vartininkų iš Rumunijos čia tikrai nebuvo jau taip sudėtinga, bet vis dėlto tai yra pirmas kartas šios dienos rungtynėse, kai Žalgirio vartų sargas turi demonstruoti savo meistriškumą. O Dairas Hernandesas atliko netikslų perdavimą, bet čia netgi gal neperdavime esmė, o situacijos skaitime, nes kolumbietis buvo visiškai laisvas ir galėjo tiesiog pasistabdęs kamuolį toliau vystyti ataką. Vodžičius užspaustas kelių varžovų aikštės kampe. Nepavyko Žalgirio bosniui kamuolio išlaikyti. Čia Zahari irgi nesusidraugauja su kamuoliu šioje situacijoje. Glenas Tolis
Girdimas geriau net neįsirgali kol kas šiuose rungtynėse. Daug emocijų, daug nurodymų komandai, bet kol kas tie nurodymai nevirsta kažkokiu kokybiniu šuoliu aikštėje. Ramiai žaidžia Ignas Plūkas. Noslinas. Spustelėtas Pauliaus Golubicko, labai aktyvus Vilniaus Žalgirio saugas. Sudėtinga čia perdėma atliko Ignas Plūkas. Ir jeigu įsivysti šį ataką, būtų galėjusi būti gana pavojinga situacija. Jūrius Kendišas užsidirbo geltoną kortelę už tai, kad neturėjo jokios intencijos sužaisti į kamuolį. Taigi Robertas Valikonis įspėja ir antrąjį Vilniaus Žalgirio žaidėją. Pirmajame kelinyje, kaip ir minėjome, kortelių netraukė Robertas Valikonis, antrajame jau ir Žuolis Bopesu ir Jurijus Kendišas. Yra įspėti du Vilniaus Žalgirio gynybos linijos žaidėjai. Karolis Šilkaitis, Ananė. Jo perdavimas Dangubičiui, kamuolys jau baudos aikštelėje, Armanavičius pabandė ten kulnu mesti kamuolį komandos draugui. Nepavyko to padaryti Kauno Žalgirio saugui ir galiausiai pražanga prieš Jurijų Kendišą yra užfiksuota. Pavojingas tokiose situacijose yra Filipas Dangubičius, sugeba abiem kojom atlikti kokybiškus ir gana sudėtingus perdavimus, iš karto atsidengti. Ir jeigu ten Armanavičius iš karto perduotų kamuolį kuratui, manau, kad šis būtų galėjęs gal net vienu lietimu pabandyti smūgiuoti į vartus. Bet pirmiausiai, žinoma, viskas prasidėjo nuo to, kad Ananė sulaukė krašte tikrai nemažai laisvės, ko įprastai varžovo jam ar bet kuriam kitam žaidėjui nesuteikia. Fernandešas vos neprarado kamuolio, bet su juo lieka Vilniaus Žalgirio futbolininkai. Bopesu atgal Jukio šikarašymai. Jurijus Kendišas. Zari. Kilsteli ranką į viršų ten Paulius Golubickas, bet kol kas nemato jo komandos draugai. Bopesu. Atgal. Komandos draugui iš Japonijos. Vėl vicekapitonas su kamuoliu. Ir ramiai kamuolį skirsto viduriniajame aikštės trečdalyje Vilniaus Žalgirio futbolininkai. Dabar Bopesu klaidina savo varžovą, perdavimas į baudos aikštelę, ten kamuolį šiek tiek lietė Kauno Žalgirio žaidėjas Matulevičius. Link Mutašį kamuolys bandytas pasiūsti, tačiau netikslus Matulevičiaus perdavimas. O čia ir Kauno Žalgirio sirgaliai šiek tiek rimčiau įsijungia į šias rungtynes. Bando užvesti savo komandą. Na, antrajame kelinėje kažkokį žaidybinį pranašumą galbūt ir turi Gleno Stolio auklėtiniai, bet sudėtinga aikštės šeimininkams kažką aštresnio sukurti varžovų baudos aikštelėje. Ignas Plūkas, ojojojojojoj, vėl lygioje vietoje klaidai, žaidinėjant kamuolį, aktyvaus Vilniaus Žalgirio spaudimo net ir nebuvo šioje situacijoje. Ir tiesiog dovana varžovams. Vilius Armanavičius. Nepastebėjo, jog tam nebuvo ne vieno komandos draugo. Vilius Armanavičius ragina Glenas Tolis komandą kilti aukščiau. Dabar yra gera proga tą daryti, bet pastarosiomis minutėmis kauniečiai taip nežymiai išsikvėpė. Bet galbūt tai yra štylis prieš artėjantį šturmą. Laikai iki rungtynių pabaigos yra labai daug, bet kol kas viskas klostosi panašiai kaip pirmame kelinyje su nežymia Kauno Žalgirio iniciatyva, kurią turbūt labiau ir Žalgiris varžovams suteikia dėl to, kad pirmauja 1-0. Vėl be didesnių pastangų Vilniaus Žalgiris sustabdo varžovo ataką. Giedrius Matulevičius kamuolį perėmė. Čia pražangos nėra prieš Hodžičių. Jukio šikarašymą tuo tarpu taisyklės pažeidžia. Gratas Irgidas pasiūstas ant hybridinės Darius ir Girėno stadiono vėjos. Tikrai ne pats patogiausias buvo perdavimas, šalia varžovai, bet
Gratas Irgedas turbūt iš visų Lietuvos futbolininkų yra vienas geriausių, kuris pirmuoju lietimu gali savo patogiai ir varžovui nepalankiai susistabdyti kamuolį. Matysime standartinę situaciją. Iki vartų toli, perdavimas link Noslino, šis laimi oro dvikovą, tačiau ten vėl nebuvo ne vieno komandos draugo. Jasonas Noslinas šiandien tokiose situacijose jau bent tris panašias oro dvikovas yra laimėjęs. Na, bet iš esmės turi vieną taikinį Kauno Žalgiris ten baudos aikštelėje. Bandom kamuolius pristatyti Noslinui, šis bando paieškoti komandos draugų dažnu atveju perdavimų galvą, bet iš tų standartinių padėčių, kaip ir apskritai, Kauno Žalgiris pavojos prie varžovų vartų nesusikūrė. Jau 70 minučių prabėgo, taip dar 20 yra, bet žvelgiant į visą bendrą vaizdą, kol kas Vilniaus Žalgiris gynyboje jaučiasi ganėtinai tvirtai. Ananė. Štai toks jo sumanimas, Žuolis buvo pasiūlė ne visai sėkmingai žaidžia, Armanavičius. Dalinasi kamuoliu jis, dar vienas šansas ir kamuolys iškeliauja už galinės linijos, iškeliauja nuo Kauno Žalgirio futbolininko, smūgis nuo vartų. Yra fiksuojamas. Štai čia, Kajodė bandė aštrinti situaciją, bet nuo jo paties kojos. Kamuolys paliko aikštės ribas. Nu, buvo pasu klaidelės. Ten viskas išsivystė. Galbūt Kajodį būtų patogiau, jeigu kamuolys skrietų ties kairę koją, kuri yra jam patogesnė, bet jeigu ir būtų atliktas ten perdavimas, ten Viliu Armanavičiui būtų sudėtinga pasiekti kamuolį. Ir pažiūrėsim, ar Glenas Tolis atliks dar keitimų. Iš pirmo žingsnio atrodo, kad opcijų tikrai nėra daug. Tiesa, Tomas Kalmokas muša įvarčius Top Sport pirmoje lygoje. Yra vienas rezultatyviausių žaidėjo Kauno Žalgirio B ekipoje ir antroje pagal pajėgumą Lietuvos lygoje. Ir yra pakankamai aukštas, pakankamai tvirtas žaidėjas. Galbūt pamatysime jį, bet galime tikėtis jog ir su vienu keitimu išlaviruos Glenas Tolis, na galbūt dar ir Edvinas Kloniūnas. Šiaip keista, kodėl Edvinas jau dabar nėra metamas į kovą, bet galbūt tam yra kažkokios svarios priežastys. Įsikabinęs į varžovą buvo Zari, greuna jis Viliu Armanavičių, dar viena pražanga, dar kartą ganėtinai toli nuo vartų. Kamuolys bus statomas, matysime ir vėl jis jūs. Baudos aikštelės kryptimi. Kauno Žalgirio futbolininkai, Gratas ir Gedas įžaidžia. Kamuolį šį kartą, Karolis Šilkaitis. Ananė. Atgal Šilkaičiu ir kamuolys grąžinamas į vidurio gynėjų zoną. Noslinas vėl prijungia prie atakos Igna Plūką. Iš gilumos kabinamas su kamuolys link dangų, bičiau šis priema kamuolį. Perdavimas atgal ir Martynas Šetkus apsigina. Geras jauno lietuvio epizodas. Iš pradžių perėmė kamuolį, vėliau sulaukęs perdavimo šiek tiek jį prilaikė, surado atsilaisvinusi komandos draugą. Arpadas Tordai. Rašymą. Drąsiai ir sėkmingai žaidžia Japonas. Žaidė Japonas, nes staigų žaidėjas yra Kajodė, turi ir greitas kojas, netgi šiek tiek ir lietė kamuolį. Bet to neužteko. Buvo pasu čia žaidžia labai gražiai, visgi prasiveršti į priekį prancūzui nepavyko. Zari. Turi Mutašį šalia. Prašosi perdavimas būtent šiam žaidėjui, taip ir yra. Mutašį bando vienas prieš vieną apvesti varžovą ir išleidžia kamuolį už šoninės linijos Vilniaus Žalgirio legionierius. Kars nuo karto pabando ir vilniečiai išsirengti į atakas. Jos irgi nėra kažkokios labai jau įspūdingos po pertraukos, bet Vladimiro Čeburino komandai svarbiausia šiandieną jau yra tiesiog nepraleisti. Jeigu tai pavyks padaryti, įvarčių patiems mušti praktiškai ir nebereikia. Paulius Golubickas nesurado erdvės smūgių, nesurado erdvės perdavimui kažkur baudos aikštelėje. Dabar bando ieškoti Žuolio Bopesų, bet kamuolys stringa varžovo kojose. Ir Kauno Žalgirio dar vienas mėginimas leistis į priekį. Dangubičius.
Ir dar kartą sėkmingai žaidžia Giedrius Matulevičius. Gindamasis nuo varžovo, čia Giedrius išleido kamuolį už šoninės linijos. Nelietė mane. Buvo įsitikinęs, kad kamuolys liks. Dangupičius. Jo perdavimas į baudos aikštelę. Ananė, kabinamas kamuolys, Karašiui mažai džia į jį, Kajodė pirmas lietimas pavedė. Po keitimo į aikštę žengus į Kauno Žalgirio žaidėją. Andro Fernandešas. Šilkaitis prilipęs prie varžovo, bet Fernandešas kamuolį išsaugo. Mutašiai jau turi daugiau erdvės. Nešnėjame krašte, būtent Fernandešas dabar gali būti pavojingas Vilniaus Žalgirio išpolis. Fernandešo perdavimas ieškojo Martino Šetkaus, bet koja spėjo kištelėti ten Kauno Žalgirio žaidėjas. Ir aikštė šeimininkai. Traukia į ataką, Valikonis leidžia tęsti žaidimą, nors ir taisyklių pažeidimą matė. Deividas Martinas Ananė sėdi ant vėjos, dabar tik atsistojo, pradėjo bėgti. Bet galbūt bus priverstinis keitimas atliekamas, o čia Armanavičius vienas, bet imasi iniciatyvos, tačiau baudos aikštelėje nieko nebuvo, vienu metu atrodė, rodo Ananė kelia ranką į viršų, kad greičiausiai jam reikalingas priverstinis keitimas ir pasižiūrėsime, ką trauks. Glenas Tolis dabar netgi atsisėdo, Deividas Martinas Ananė, laimiai perdėmas link Armino Hodžičiaus nebuvo tikslus. Koja traukti, atrodo, pradėjo Kauno Žalgirio žaidėjai. Jau matysime vieną futbolininką. Na, greičiausiai tai pagal visą logiką turėtų būti Edvinas Kloniūnas. Ir tada būtų visokių pokyčių sudėtyje. Pamenu, jog gerai Džeisonas Noslinas kartais būdavo metamas į polimą. Yra ir Edvinas Kloniūnas žaidęs priekyje paskutinėmis minutėmis, bet visgi keičiamas yra kitas žaidėjas, Maksimas Pano Rahu. Metamas į kovą vidurio gynėjas ir greičiausiai kažkuris iš gynėjų bus pastumtas aukščiau. Nenustepčiau, tai būtų Džeisonas Noslinas, bet dar šiek tiek palaukime. Na, labai norėtųsi, aišku, Glenui Stoliui turėti tokiose rungtynėse Armando Kučį, Benedičičių tą patį. Bet šie žaidėjai dėl raudonų kortelių komandai padėti negali. Ir kas apmaudžiausia treneriui, kad čia tikrai ne jo daržas yra kontroliuoti taip žaidėjus, jog vienas nesimusikuotų alkūnėmis, kitas neįžeidinėtų teisėjų po rungtynių. Taigi, iš esmės, na, tikrai, kol kas ta situacija turnyro lentelėje nėra palanki, bet įmant visą kontekstą, aš bent jau šiuo atveju trenerio kalties tame nematau. Setas Inceras nesustabdė kamuolio, išleidžia jį į užrybį dar šiek tiek broko iš Kauno Žalgirio, kurio šiandieną tikrai nors vežimų vežka. Kiošį Karašimą. Labai gerai žaidžia Japonas, stabdydamas įsibėgėjusi Kajodę, surandamas ir perdavimas, bet Martinas Šetkus čia. Ne visai sėkmingai, nors kamuolį užvaldo Fernandešas. Tiesa, reikia išmušti kamuolį už šoninės linijos. Geltona kortelė rodoma už pražangą prieš Kiošį Karašimą. Gerai vertino situaciją Robertas Valikonis, leido tęsti žaidimą, sulaukė štai šios pauzės tam, kad parodytų kortelę Kauno Žalgirio žaidėjui, jo Žalgirio, Vilniaus Žalgirio Japonui suteikiama medicininė pagalba. Divainas, na, ten buvo įspėtas, o Karašimas sužaidė tikrai labai gražiai toje situacijoje. Greitai išlaviravo tarp poros varžovų ir laikas bėga, manau, nemažai bus laiko pridėta. Galbūt apie 5 minutes, bent jau kol kas, tačiau be tos atkarpėlės antro kėlinio viduryje, kai Kauno Žalgiris buvo šiek tiek aštresnis, dabar įsivyravo štilis, kuris yra labai palankus vicečempionams. Kauno Žalgirio futbolininkai pagal garbingo žaidimo principų sugražino
kamuolį savo varžovams. Kyla. Prie Jurijaus Kendišo ten Noslinas. Nutraukimas. Perdavimas Etas Insieras. Pabandė ten jį Hodžičius užklupti. Ignas Plūkas tolin kamuolį siunčia. Kauno Žalgirio komandos vartininkas. Lenas Tolis bandė greitai įvesti kamuolį į žaidimą, paduodamas į savo komandą žaidėjams. Kamuolio kontrolė 55 prieš 45. Kažkiek kyla tie Kauno Žalgirio procentai, kas yra ganėtinai logiška. Jiems reikia kurti, jiems reikia žaisti su kamuoliu, jiems reikia ieškoti įvarčio. Bet iš to kol kas naudos. Beveik jokios, dar viena pražanga ir Gratas Irgedas. Prie kamuolio perdavimas į baudos aikštelę Zahari. Žaidžia užtikrintai antrajame aukšte. Atsimuša. Ir dar kartą Vilniaus Žalgiris sukyla Martynas Šetkus. Ten prie Divaino, na. Kas vėl toliai į priekį, Zahari visiškai ramiai. Dalinasi kamuoliu. Ačiū nuošalė. Ganėtinai užtikrintai, Hodžičius gali veikiausiai, kad net nemušti kamuolio į vartus. Ir pats atrodo bosnis viską puikiai suprato, net ir nustebo galbūt kažkiek, kad teisėjas iš karto vėlės nekėlė, bet na, tokia praktika yra taikoma. Teisėjas dažnai sulaukia epizodo pabaigos ir tada yra sprendimai priimami. Varas, aišku, dar čia pasižiūrės, bet ir plika akimi buvo ganėtinai akivaizdu, jog nuo šalies pozicijoje yra Vilniaus Žalgirio puolėjas. Kaip ir buvo galima tikėtis, Jasonas Noslinas vidurio gynėjas yra stumiamas į puolėjo poziciją. Ir taip patikra neužtruko, viskas ganėtinai akivaizdu buvo toje situacijoje. Karolis Šilkaitis. Prišoko prie jo Fernandešas, kamuolį išlaiko aikštės šeimininkai. Nevainas, na. Gratas Irgedas. Dar vienas perdavimas į baudos aikštelę, ganėtinai neblogas jis buvo, bet šiek tiek per stipriai link Filipo Dangubičiaus. Atrodo, taip sustojo kroatas vienu metu. Jeigu būtų bėgęs, gal ir pasiektų kamuolį. Vienu metu sustojo, tačiau perdavimas link jo buvo tikrai labai geras. Ir ten poziciškai suklydo šiek tiek Vilniaus Žalgirio futbolininko. Dabar Karolis Šilkaitis pažeidė taisyklės prieš Leandro Fernandešą. Artėja prie dar vienos pergalės Vilniaus Žalgirio futbolininkai. Jeigu situacija turnyro lentelėje nepasikeis, kils į trejetą sostinės komandos žaidėjai. Na, po 10 taškų turėtų su Hegelmanu tokiu atveju dalintųsi antrąją, trečiąją vietas ir vienu tašku atsiliktų nuo Telšių Džiugo. Ekipos Kauno Žalgiris, aišku, liktų ten, kur yra šiuo metu. Tai yra 9 vietoje su viso labo 4 surinktais taškais. Kaip ir praėjusio sezono pradžioje, taip ir šio sezono starte Kauno Žalgiris taškus barsto. Praėjusiame sezone 3 skirtingi treneriai vadovavo laikinosios sostinės komandai. Rokas Garastas pradėjo sezoną, vėliau Marius Tankevičius perėmė vairą, o galiausiai ir jis buvo patrauktas. Čia Paulius Golubickas prisėda ant vejos. Gali būti, kad ir dar vieno keitimo prireiks Vilniaus Žalgiriui. Na, sužaidė rungtynė su Gibraltaru. Antradienį Paulius Golubickas daug darbo turėjo, daug kilometrų prisuko šis saugas. 2022-aisiais irgi Kauno Žalgiris startavo labai prastai, bet išlaukė klubo valdžia geresnės atkarpos. Baudos aikštelėje veiksmas, pavyko apsiginti nuo Armino Hodžičiaus ir ką, artėjo jau mačios link pabaigos. Bet kažkaip tai sunku kažko tikėtis iš
Kauno Žalgirio, bet dabar spaudimas ir Kajodė buvo ar kito, kad išprovokuotų Juno Zahary klaidą. Prašė ten pražangos Jurijus Kendišas, bet taisyklių pažeidimas nebuvo. Užfiksuotas prieš Baltarusį, galiausiai viskas baigėsi sėkmingai Vilniaus Žalgiriui. Ten tiek jis, tiek ir Jasonas Noslinas vienas kitą prilaikė. Leido testis rungtynėms Robertas Valikonis. Ten Rubičius. Netikslus perdavimai, žinoma, ar tokiame mažame plote sunku yra kombinuoti. Dangų bičiaus smūgis į vartus, Arpadas Tordai palydi kamuolį už galinės linijos. Atrodo, kad ganėtinai neblogai kontroliavo ten situaciją Vilniaus Žalgirio vartininkas, jautė, kur yra vartai. Nu, čia ir dar vienas Kauno Žalgirio komandos keitimas yra paruoštas. Trečiasis, kurį atlieka Glenas Tolis, Tomas Telmokas. Pasirodo aikštėje, keičia jis Vilių Armanavičių. Jau minėjau, Top Sport pirmoje lygoje puikiai sezoną pradėjo Tomas Telmokas. Ir tai yra atakuojantis žaidėjas. Pasižiūrėsime, kaip jiems seksis prieš Vilniaus Žalgirio vidurio gynėjus. Ir įdomu, kodėl Edvinas Kloniūnas nebuvo mestas į kovą, bet greičiausiai jo negali rungtyniauti šios dienos rungtynėse, nes tokiomis sąlygomis jis tikrai labai praverstų ir būtų mestas į kovą tikrai anksčiau. Tris keitimus išnaudojo Glenas Tolis, bet atliko juos per tris keitimų langus. Tai reiškia, kad nors iš viso penki keitimai priklauso teoriškai komandai, bet jų visų jau nepanaudos. Kauno Žalgirio treneris, o čia buvo vėl ganėtinai akivaizdi nuošalė. Teisėjas vėl išlaukė epizodo pabaigos ir tada kilstelėjo vėlę į viršų. Vilniaus Žalgiris tuo tarpu yra irgi tris keitimus atlikęs, dar du turi Vladimiras Čeburinas ir dar turi vieną nesudegintą keitimų langą. Sostinės komandos strategas. Žiūrėjus Mutaši, šiek tiek ten perlaikė kamulį, Dangubičius nespėja prie jo, Arminas Hodžičius žaidžia sėkmingai nugarą, bet Žalgiris buvo galiausiai ir dabar perima kamulį. Bet laikas Kauno ekipą jau spaudžia. Nebėra kur trauktis su Kauno Žalgiriui. Reikia mesti visas pajėgas į puolimą. Pralaimėsi 0-1 ar 0-2. Čia didelio skirtumo nebus, bet reikia bandyti kabintis. Tuos bandymus mes matome, bet smūgiais į vartus baigėsi tik keli procentai visų Kauno Žalgirio atakų. Aktyvėjo tribūnos, Gratas Sirgedas, bet Dangubičius nesužaidė taip sėkmingai kaip jo komandos draugas. Na, Žalgirio problemėlė yra ta, kad per greitai yra prarandami kamuoliai. Taisyklių pažeidimas nėra fiksuojamas. Per beveik 90 sužaistų minučių viso labo 6 smūgius. Kalbant apie abi komandas, mes pamatėme po 3 atliko tiek Kauno, tiek Vilniaus Žalgiris. Vilniečiai du kart pataikė į vartų plotą, Kauno komanda vos vieną kartą ir na, antrajame kelinėje mes tikėjomės aikštės šeimininkų suaktyvėjimo, bet tas suaktyvėjimas virto tik tai aukštesniais procentais kamuolio kontrolės grafoje. Antrajame kelinėje 65-35, bet viso labo du smūgiai ir ne vieno smūgio į Arpado Tordai vartų plotą. Vilius Armanavičius dar geltoną kortelę užsidirbo, jau sėsdamasis ant suolo. Vėl, veikiausiai, kad kažką papasakojo arbitrui Kauno Žalgirio saugas. Bet galima būtų pasimokyti iš komandos draugų. Nuodėmių, kaip Benedičičiaus, kuris už komentarus jau ilsisi kurį laiką. Zahary žaidė į kamuolį, Giedrius Matulevičius jį siunčia toli iš baudos aikštelės ir tiksi jau paskutinioji pagrindinio laiko minutė antrajame kelinyje. Ir kol kas tas Liviu Antalio įvartis 29 minutė yra vienintelis tikslus smūgis šiose rungtynėse.
Gubičiaus. Prilaikytas ten. Šiek tiek buvo Tomas Telmokas nežymiai, ir dabar taisyklių pažeidimas. Labai protingai sužaidė Vilniaus Žalgirio žaidėjas, galbūt tikėjosi, jog Dan Gubičius taip palies kamulį link Tomo Stelmoko. Čia, žinoma, jau ne tas epizodas. Ten Tomui Stelmokui, jeigu jis būtų pasiekęs kamulį, būtų visai dėkingos galimybės veržtis į baudos aikštelę. Trukus pamatysime, kiek yra pridėta laiko. 4 minutės. Tiek laiko vilties ir lieka Kauno Žalgirio futbolininkams. Arpadas Tordai už laiko tempimą gauna geltoną kortelę. Aišku, nėra skausmingas įspėjimas šis Vilniaus Žalgirio komandai. Nukreipiamas kamuolys galva Ignui Plūkui į rankas, nori greitai įvesti kamuolį į žaidimą Kauno Žalgirio vartininkas. Šilkaitis. Gratas Irgėdas priema kamuolį aikštės viduryje, siunčia į dešinį kraštą, čia vos viskas nesibaigė klaida, galiausiai pavyksta kamuolį išlaikyti aikštėje. Sirgėdas leidžiama jam štai taip kurti žaidimą iš gilumos, ne vienas Vilniaus Žalgirio futbolininkas neprisistatė prie, sakyčiau, pavojingiausio žaidėjo tokiose situacijose. Kauno Žalgirio ekipoje, o čia ir Vladimiro Čeburino. Dar vienas keitimas, baigė savo pasirodymą Paulius Golubickas ir į aikštę Patrikas Matižonokas yra metamas. Lietuvis keičia lietuvį, vėlgi apribotas Vladimiras Čeburinas tokioje situacijoje, kai reikia keisti Paulių Golubicką, ir dar vienas jaunas žaidėjas pasirodo aikštėje. Ignas Lūkas vėl su kamuoliu. Matižonokui 17 metų. Į ataką orientuotas Žalgirio futbolininkas. Rungtynėse su Alytaus Dainava sužaidė jis 8 minutes. Kol kas tai yra viskas, ką gavo iš Vladimiro Čeburino Matižonokas šiame A lygos sezone. 2 iš 4 pridėto laiko minučių jau ištiksėjo Dariaus ir Girėno stadione. Mokas bandė mestis kamuolį pro Mutašį, to nedaro sėkmingai. Mutašį perdavimas ten tolinį priekį nėra sėkmingas. O čia gali būti pavojingas Talmokas jau baudos aikštelėje, jo smūgis į vartus, Arpadas Tordai užtikrintai kamuolį gaudo, Jurijus Kendišas ten pasišnekučiuoja, ne visai atrodo maloniai su Noslinu. Gratas Irgėdas sužaidė puikiai, na, tarsi ledo ritulyje, gynėjas uždengė vartininką Jurijus Kendišas. Ir labai yra ta situacija, kai smūgį į vartų plotą atliko Kauno Žalgiriečiai. Matižonokas. Pirmieji jo prisilietimai prie kamuolio ir netikslus perdavimas Martynui Šetkui. Kauno Žalgiris perima kamuolį, reikia skuosti į ataką. Aikštės šeimininkams Talmokas kamuolio prašė, dabar jį gauna jaunas Kauno Žalgirio žaidėjas. Puikus perdavimas. Noslinas ten bandė smūgį atlikti, bet iš gynybos linijos į puolimą pastumtas Kauno Žalgirio žaidėjas. Bene patį pavojingiausią tašką čia kamuolį pasiuntė Tomas Telmokas. Žinoma, čia Noslinui nebuvo taip paprasta, nes Jurijus Kendišas turėjo kur kas geresnės startinės galimybės pasiekti šį kamuolį. Tačiau pats perdavimas ir tas kampas, kurios skriejo kamuolys, buvo labai pavojingas. Ir paskutinė proga Kauno Žalgiriui. Paskutinė ataka išplėšti bent tašką šios dienos rungtynėse. Stalmokas pasirodęs aikštėje tikrai kažkiek gyvybės įpūtė į Kauno Žalgirio atakos smaigalį. Ir smūgį į vartus atliko ir dabar gerą perdavimą išrašė link Noslino. Tad tos kelios minutės tikrai ganėtinai kokybiškos iš jauno žaidėjo. Dangubičių žaidžia senelę su kamuoliu baudos aikštelėje. Ir įdomus epizodas. Ir geltona kortelė už vaidybą. Taip, panašu, kad taip, bet epizodo pakartojimą vis tiek būtų įdomu pamatyti. Dangubičius net nieko nesako arbitrui ir tai dažniausiai išduoda, jog sprendimas buvo geras. Ir čia Robertą Valikonį galima pagirti, nes
situacija nebuvo iš lengviausių, aišku, žvelgiant į pakartojimą dabar. Ganėtinai akivaizdu, kad ten taisyklės nebuvo pažeistos, bet puikiai įvertino šią situaciją rungtynių teisėjas ir veikiausiai, kad tai buvo paskutinis šansas Kauno Žalgirio futbolininkams dar pakovoti dėl taškų, dėl taško. Šiandieną gražina kamuolį į žaidimą Arpadas Tordai ir tai yra viskas pirmajame kelinyje įkritęs įvartis, kurį pelnė. Liviu Antalis tampa pergalingu Vilniaus Žalgiriui šiuose rungtynėse. Rungtynės, kuriuose progų nebuvo daug. Per visą mačą Kauno Žalgiris atliko 4 smūgius link vartų, 2 į vartų plotą. Vilniaus Žalgiris tik 3 smūgiai į vartų plotą taip pat. 2 kartus pataikė Vladimiro Čeburino auklėtiniai. Kamuolio kontrolė Kauno Žalgiris ją laimėjo 59 prieš 41. 3 kampinius kėlė kauniečiai, 1 vilniečiai. Ir tokios tos rungtynės, toks tas Žalgirių derbis LRT Plus eteryje pagaliau išvydome rungtynės, kur nelijo įvarčiais. Glenas Tolis spaudžia rankas savo auklėtiniams ir nusivylęs vėlgi turėtų būti aikštės šeimininkų strategas. Dar vienas pralaimėjimas patirtas. Čia ir Vilius Armanavičius susidirbęs geltoną kortelę jau po to, kai buvo pakeistas, bet spaudžia ranką jis arbitrams. Dabar keliaujame į karštą interviu. Sveikinimai su pergale. Velykomis, kokie įspūdžiai po rungtynių? Ačiū už sveikinimus. Taip pat nuo Žalgirio bendruomenės norim pasveikinti visus aistruolius ir galius, palaikančius su šventom velykom. Na, tai sunkios rungtynės, iš tikrųjų, jo, matėt patys aikštelėje, sunkiai sekėsi kur progas. Smagu, kad išpildėm tą vieną galimybę, na, bet aišku, parodėm charakterį, gynėmės iki galo. Tai būna tokių rungtynių, kur gal pats žaidimas nesiseka, bet disciplingai šiek tiek sėkmės gynyboje ir pavyko išlaikyti rezultatą, kuris, manau, duos daugiau pasitikėjimo sekančiom rungtynėm. Pats jau žaidėjant natūralios vėjos su Lietuvos rinktinė, kiek manai, tai tau padėjo šiandien kovoti ir čia ant natūralios vėjos? Na, aišku, žinoma, norisi prieš rungtynės padaryti treniruotis ant žolės, bet nu, mes esam profesionalai, žinom savo darbą, žinom tas aikštes, pažįstam, nu, tai čia prisitaikyti per apšilimą reikia ir, na, nebuvo lengva. Buvo sunku, aišku, greita aikštė, bet žinau, nes teko su rinktinė žaisti ir komandos draugam perdavėm. Tai, na, tikiuosi, sekantie kartą bus geriau. Šį sezoną lyga bent jau kol kas yra labai konkurencinga. Kiek pačiam smagu žaisti tokioje lygoje, kur kiekvienas gali nugalėti bet ką? Na, tai labai džiugu, nu, kad tas lygis Lietuvos auga, kad atsiranda daug daugiau tų konkurencingų komandų, tas čempionatas yra įdomesnis ir yra sunkiau varžytis. Na, visada smagu ir džiaugiuosi už visas komandas, bet mūsų tikslas yra vienas, tai mes tikrai keliam aukščiausius tikslus, tai kiekvienose rungtynėse, na, tik pergalė, tai tas konkurencingumas bus, na, bet mes eisim visada dėl 3 taškų. Ačiū, sėkmės. Tokie buvo Pauliaus Golubicko komentarai po rungtynių ir veikiausiai reikia sutikti su Vilniaus Žalgirio saugu. Tokia darbinė pergalė, matome dabar statistiką savo ekranuose, 44% laiko Vilniaus Žalgiris kamuolį kontroliavo, 3 smūgius atliko, 2 kart pataikė į vartų plotą, tik vieną kampinį kėlė, po 3 korteles užsidirbo abi komandos. Kauno Žalgiris vienu smūgiu link vartų atliko daugiau nei savo varžovai, tad drausmė. Veikiausiai, kad tai dar galima išskirti tikrai. Vilniaus Žalgirio gynyba taip ir nesubraškėjo rimčiau šiuose rungtynėse, ar ne, Karoli? Taip, iš tikrųjų labai užtikrintai sužaidė visi žaidėjai. Buvo šiek tiek nežymių klaidelių, bet tokios grubios klaidos, kokią pirmame kilnyje atliko Kauno Žalgiris, vilniečiai nepadarė. Ir šitos rungtynės tikrai nuguls į istoriją. Rezultatas bus, bet tai, kaip buvo jis pasiektas, mes tą jau turbūt kitais metais pamiršime. Na taip, ir Kauno Žalgiris kitas rungtynės žais namuose prieš Panevėžio komandą. Tas mačas bus sužaistas
Kitą savaitgalį Vilniaus Žalgirio kitame ture laukia rungtynės namuose, rungtynės su Šiauliais, tad abiem komandom bus tikrai ganėtinai rimti išbandymai. Turnyro lentelės dugno komandų akistatą matysime. Kauno Žalgiris prieš Panevėžį. Jeigu būtų kažkas pasakęs prieš sezoną, kad po 5 turų šios komandos užims 2 paskutinėsias vietas, veikiausiai būtume pirštą prie smilkinio sukioję. Na taip, iš tikrųjų tokį žmogų turbūt reikėtų pakviesti, kad jis spėliotų, kur yra paslėptas auksas po žeme, bet taip, tai yra tiesa. Ir iš tikrųjų tas mačas galbūt įdomu bus pasižiūrėti koeficientus, bet jeigu kažkuri iš tų komandų pralaimės šeštajame ture, gali būti taip, jog po to pralaimėjimo kažkurio trenerio galva ir bus nukirsta. Na, su tokiomis galėtinai pesimistinėmis mintimis baigiame šią transliaciją iš Kauno. Ačiū visiems buvusiems su LRT Plus. Mantas Krasnickas, Karolis Tretjakas su jumis leido šias kelias smagias lietuviško futbolo valandas. Sakome jums iki kitų kartų gražaus likusio sekmadienio, gražių likusių švenčių, smagaus laisvadienio rytoj ir susitiksime kitose transliacijose. Viso. Su gero.